Gerai, o kas tu šovi galo apie tas praeitą, tai pasakytumėte? Kodėl? Lenkija čempas buvo 2009 tragedija. Blė, dar broliai norėjo mušti su manim rūbinį, man atrodo. Nu, turbūt blogiausia naujokui gali nuvažiuoti, tai ten buvo. Nagetsai? Nagetsai, jo, jo. Nu, mus ten Tagets vadino. Tagets. Gerai, mokyklas minuoja. Aš, blė, nu šitą nudegiu. Aš buvau Klaipėdoje su... Tu nudegiai. Jis proko vieną mokyklą. Tai su kuvarom papietausim, pas man į šūlės, kur prastojo dvi mokytojus. Stovi, bet vieną priešas kitą laiko duris, išnikučiuojas, iššypsos kažką, žvengia, žinai. Aš tai priimtus duris, apdarojo, taip laiko. Negalima. Su, ta prasme, negalima. Evakuota mokykla yra negalima. Ir jas šypsos kažkodėl, žinai. Jo, aš kažką, aš jau prikolinat, blėt. Ką, nu labai jokingas, kad davai, leisti, aš noriu valgyti. Aš susinervinu, aš pradėjau plėšti iš jos rankų tas duris. Eiktina. Tai pradėjo traukti, nes tam durim. Sakau, negalima, blėt, kažką, aš toksai, rimtų užminuotų. Tai va, kaip matote, sėdė naujoj studijėlį. Ja, nauja studija, bet veikėjai visi pažįstami, manau. Jo, nieko. Seniai pažįstami. Geriausia pasaulio mašina, kokia yra skurta žmogus. Yra kiekvieno lietuvio bakuriuko akiai pats mėliausias vaikas. Tikrai, pasakykit. Iki pat dabar man yra taip, kai aš einu mieste ir matau gerą faceliftą, aš šiam važiuojantį, gerai išlaikytą, galvoju, plėt. Tas bičas yra laimingas, nes tokių variantų daug nebėra. Žinai, jau dabar gerą SM paimti yra tiesiog, kaip nežinau. Vakar draugelis pasako, mano, kaip vadindavo kosmos, vadindavo, kai tik atsirado marozai, vadindavo kosmos. Nes mašina apie kosmos. Kosmos, jo, ir dar kažkas. Sakalas. Sakalas, dar jo, nes priekis, taip, kaip sakalas, jo, ir sakalas. Po to kažkaip. SM. Bet visoje Lietuvoje. Lūžys į moderną buvo, iš tikrųjų. Iki pat dabar negerai atrodo, jeigu nėra jo, faceliftinta, tai taip gerai nuplauta. Net ir ne faceliftinta, dar taip. Nu, bet tos lempos sulievos, taip, žinai, taip, nes Tos pradinės lempos, kokios būna neledinės, tipo... Dar M-paketas. Jo, M-pakas, iš jau visus. Ir čia, žinokit, šitas valstai gamyklinis M-pakas, ant VIN-kodų yra priregistruotas. Jam mes tokią vertę tikrino. Jo, jo. Jeigu šitas... Jeigu šitas sudaužysim, tai mums taisys iš karto su M-paku nauju, tipo, priklauso M-paku. Tai žodžiu, vat ką mes mėgat, sakau, labai man šitą mašiną yra ikonik, mano pusė klasiokų draugelių tik išlaikė teisės, iškart bandė pirko šitas mašinas, po to abudu jas sudaužė. Draugelė negi buvo klyčia, konris 200 kW, nes buvo nusipirkęs tokį 200 kW, ir, bet jinai gesdavo, kas savaitę būtų kartus ten, o jis serizo neišėjo varšas. Tai irgi klasika. Kur vieną dieną gali žiūri greit pasivažinėt, bet tada 3 dienas neturi mašinos. Tai maždaug būdavo. Ne, čia taip su pietų pinigais darydom, jis nedarydavo, kur tipo tėvai duoda, ble, mums daug duodavo pietums pinigų. Bramane, kur man, baisim. Tipo, jeigu nori kažkokį submariną išauti, tai turi kokias 2 dienas nevalgyti pietų, tada gali į Kiniai pasimtą submariną, tikrai jau eit pavalgyti. Ble, liūdnai jūs gyvenote, iš tikrųjų. Aš tai valgydau, tiesiog, mokyklai maistą tą vaikų. Nu, benas taip po ir pjuveno su pienu gali valgyti. Man maistas, tai problema. Man svarbu, kad būtų, tiesiog, ką valgyti, ką jau taip nesvarbu. Jo, tai vat, kadangi čia taip jau pradėjom, tai laidas bus paslėptas, tiesiog. Ja, aš kad... Ir ieškau geriausiai, parašykit komentarą, čia reiktų parašyti, jeigu jums trukdo. Ja, vis tiek parašykit komentarą. Jeigu netrukdo, galim palikti, mes šiaip tingim jį slėpti. Šiaip viskas, taip, jeigu... Bet, tai senu važiuoti. Jeigu viskas šūdas, irgi rašykit, kad viskas šūdas, taip, normaliai čia mes, mums nereikia čia Tai žodžiu, kaip ir sakė, mes, manau, podcastą pradėsim tai nuo pakalbėjimo apie kiekvieną piešinį kažkaip, kaip čia mušovį galvą. Gal, tiesiog, praeisim akim, žinai, čia. Jo, tai apie pitaką, manau, pakalbėjom aiškiai, tiesiog, ikoninė mašina kiekvieno. Centre, aišku, kas per centrą, išsicentra. Tada CBB papiriukai. CBB papiriukai, ką aš žinau, ar čia reikia daug komentarų. Ne, nu buvo toks komentaras, kai mergatų liepia, kai mergatų sako, kad per daug rūkai žolės, tai CBB, blėt. Gerb tėvuką mūsų herojus. Gerb tėvuką. Lek, jam kas nors pasakys per gyvenimą, kad jis yra ištapytas. Aš labai norėčiau, nes taip... Labai norėčiau, kad jis sužinotų. Sužinos, mano. Blėt, arba... Ir lieps nutrinti atus. Ja, užkleimės. Šiaip tiesiog nuožiuodami į patėmžių turgų, mes jaučiu rastume jį, taip, žinai. Manau, kad jeigu... Bet... Arba tai rastume, kas turi jo numerį, kas jį pažįsta, žinai. Nu jo, tai ne, tai čia ir dabar jau parašys, manau, kas pažįsta jam, taip praneš šitą naujieną. Jo, nu, bet aš nežinau, ar ten ta pardavėja, žiūri kaip parikus, kur šalia ten pardavinėjo, jis ne, tą parachlosavo. Ne, parašyti kokie nors ten vaikai, žinai, dar kažkas kažką buvo apie jį komentavę jau. Olo, jis ne. Tai pardavinėjo kažką? Ir jis ir... Amaras ten draugelis buvo tiesiog. Nes aš taip ir nesupratau, ar jis ten taip tiesiog. Ne. Ja, tiesiog smalės ten draugelis. Bet jį pažinojo ten žmonės. A, jisai... Ir dar rašė man komentaruose Instagram'e, tai čia tiem, kas labiau gal repų domitės, tai sakė, kad čia atrodo kaip Viper Vitalijus dispožiūrė. Po dinkam, tai po jo po 20 metų. Ir yra biškiai. Yra panašumą. Ta pideraskė per... Gal net ir net ne po 20 ir sakyčiau, gal ir po 10. Gerai, tada Big Benas, tai tiesiog, nes Big ir Benas.
Ir turėjo būti 4-2, bet... Ja, norėjom padaryti, kad rodytų rodiklės laiką 4-20, bet mūsų pešėjas netyčia padarė 5-20. Dar jokingiau. Jo, tai mes dabar 5-2 klubas esam. Ar 5-2. Skaitinam ne žolę rūkyto, keltis po 5-20. Ja, ir tais 5-20 keltis padėti dieną ir sportuoti. Tada būsit mūsų klube. 5-2 klubas, kai Big Benas išmuša 5-20, jūs jau atsikelis ir pasiruošęs į sporto klubą. Jo, tai tada paskutinis mūsų, man šedevras, manau, mūsų jungtinis toksai. Nes aš pasakiau, sakau, davai pisam Vaidą Kariniauską, nes man labai toks iconic momentas buvo ir tada Benas dar dame, nes davai su bosmu išėliu. Tai nu čia gavo tos jungtinis apšie bairis. Ir labai gerai atrodo, nes tiesiog Kariniauskas ten pasilgė laiką bos. Patiko, pasidalino. Sakė, duovė, šnekėjo, buvo sutikęs. Aš kur tai pažįsti? Nepažįsti. Aš su Lavrinovičiais tą skečą, kai filmavom, ir mes filmavom tenai skečą. Vaidukas, ateik, palauk, Vaidukas, ateik, žiūrėmės. Tai tu kaip išinuku čia, tu esi. Kaip tu, taip, nesidros. Tu neini prie, nepažįstum žmonių. Aš neinu, bet mes, tipo, filmavom ir buvo tenai SSG šitam kačiavokai, ir tenai treniravosi Vulsų visą komandą. Ir mes jiems su Lavrinovičiais pasižiūrėt, kur mes filmuosim, kad atsilaisvant salę ten išsiaiškinti, tipo, tai mes nuvarėm. Ir jie ten visi kašorai buvo. Ir ten Lavrinovičiai nuėjo su kažko papizdėlinti ir kaip tik Vaidas šalia mane stovi, žinai. Nu, tai tipo, kaip aš nepasinaudosiu tokį. Jau jungi, sakta, gidė, gidė. Pažiūrėjome. Bet kara, čia fainiai to duvidėlį dabar darbuotis, ne? Pakeis. Fainiai, eiktis, žiauriai fainiai. Daug visokių įdomių dalykų, ne? Įdomios dienos. Labai įdomus darbas. Vis kažkas naujo, ne? Kiekvieną dieną. Tai va, dabar filmavom tuos skečius, ten tipo, pasirašiau bairiukų, ten tipo, tai su Lavrinovičiais šią savaitę porą dienų pasifilmavom. Maladės. Drugeliai tau dabar tau. Tu galėtum pasukti Lavrikui vakarę? Neturi numerą, bet mačiau per Instagramą pasifollowinu, mane left wins. Bet tik vienas, tai pabrolis mėgsta, kitas nemėgsta. Man tas duovidas, tai maladėtis. Tai ką tu šneiki, broli? Vienintelis klausimas, kur broli išsiskiria nuomonės. Taip, dėl duovido, tam visur kartu, visą gyvenimą visur kartu, bet čia... Vienas brolis sako, kad duovidas gerai, kad tylus yra, kitas sako, kad ir susipyksta broli negrįžtamai. Ir dar galim pasakyti prie to pačio, aš galiu pasakyti, kad vienintelis dalykas, į ką aš keišiau savo originalų boss maišelį, kurį visur vežiojaus, kurį į Indiją vežiausi, kuris daug šalių su manim buvo ir jis yra nu, tikrai jau ikoniškas, manau, bent jau mano Instagram'e, tai tikrai, tai aš vienintelis dalykas, į ką keišiau, tai Kariniausko kepurę, kuris užsidėjo rūbį. Bet čia skirtingos svorio kategorijos. Nesvarbu man, aš galiu pabandyti sužaisti. Yra Kariniausko kepurytė, kurią jis užsidėjo, kaip prieš Ameriką laimėjo Team USA, ir tą kepurytę keišiau. Ir tą kepurytę jam padavė pats tas Austin Reeves, kuri Kariniausko ten daužė. Ai, nu gerai, šitą nežinojau. Ai, nežinojau šitą? Ne, pats Austin Reeves jam davė tą kepurytę. Opa, geras. Nes tipo, tiesiog, Reeves'ą ten maudė, kaip norėjo. Tipo. Nu, tai gerai, taip, nežinau, gal čia nėra dabar labai skubu, bet tai už ką... Man čia nėra kadegė dabar. Jeigu ką, žinau, kad kadegė. Tai tu vaidelį pagalvo. Toks pasiūlymas yra. Taip, jeigu kažką pridruks maišų, maišelių, gebet. Maišų. Benai. Rašyk man. Jeigu reikia maišo, seniai. Rašyk. Bos maišų, jeigu nu, paprastas kito maišo markai rašyk. Dėl kito maišų, tai marko rašyk, dėl bos man. A, girdi, o tu gali, kad nesu parašyti, kaip tau tave rašė Milfė kažkai, kur nepušinu, lauk. Ne. Tu apsigalvok, tu pasigalvok. Gali kontekstą papasakot apie tą žinutę, kas ten buvo, ką apsigalvo turėjai? Aš ten įmečiau ant tą bairį, kad taip, kur saugosiu, virš 40 metų pažinčių puslapį įmečiau, kad taip, va, aš ir mano ir Marko fotkę įmečiau ir pačiau, kad va, čia susinum, aš esu, ieškau ten žmonos, moteris rimtos, kad sutartų gerai susinum, svarbu, nes mes kartu podcastą darom. Tik laudytis klausėlis. Viena moteris parašė, kurios skrit ar kitų, kad sakė, žiūri hiparikus ir jos dukros žiūri 20 metės ten, ir sakė, žiūri dukros dėl Marko, o jinai dėl manęs, taip. Tai, o kontekstas nuotraukas, kad... Ne, dėl ko to parašė? Ai, kad sako, kad sutartume gerai, va, dukros sutartų su Markas. Ne, bet to parašė, tai va, nepušinu, pagalvok. Tipo, tai dėl pasimatymo, no. Ai, dėl pasimatymo? Dėl deito, jo. Tai, o tai kaip buvo... Aš pasakiau prieš istoriją, kad suprastų žmonės, nes čia nemažai kas matė. Ir tada jinai tau pati parašė, kad varom kažkur į miestą. Nu, ne tai, kad varom į miestą, šiek čia atėmau, tai gal ant bairio, tai gal ne ant bairio, nežinau, bet reiks parašyti šiaip jai. Gal reiks nueiti susitikti. Dėl to vakar nemėgoja visą naktį, kad labai daug kažką galvo turi. Taip. Būtent dėl to. Galvoju, kaip parašyti čia gražiau pakviesti. Nežinau. Va, visa šitą dalyką, apskritai, ką mes turim už savęs nupiešę, tai nupiešę labai ganėtinai toks tipo
kietas šiuvelis. Kietas šiuvelis, labai ropkė, kietas. Kietas Vilniaus tuteišas. Tuteišas, jo. Tuteišas, ja. Mitun, mitun art. Art mitun, mitun art, mes paliksime. Art brūkšnelis mitun, jo. Šiaip būtinai pažiūrėkit darbus, yra įspūdingi tam tikri momentai, manau patys pastebėsit, kas būtent išskirtinio toje kūryboje yra. Net nenorim spoilinti gal. Jo, jis daro tokius fainus dalykus, toj parodysim, ko išskirtinio. Kaip ir atrodo paveikslai, jo. Kietas bičios, sakė jo darbus prezidentūrai. Jo, arba jis... prezidentūrai yra. Jo, sakė, ir išpaišė vieną kambarį prezidentūrą. Vieną paišė, jo, ten geras irgi. Kažkokius gyvūnus paukščius iš raudonosios knygos piešėm. Nu va, taip, mes gavom dovanų dar iš jo. Čia šitą Beną savo pasiėmė, tai Benas gali laikyti. Čia yra Bukovskis. Iš jų yra kelias šviesas. Bum. Va, taip tie darbai atrodo... Čia Van Gogas, rimtai. Bet... Van Gogas vis dėlto ne Bukovskis. Jis toks atėjo, žiūrėkit, Bukovskį pasiėmiu. Bre, man labai panašiai Bukovskio vieną fotkę. Dabar kai apsišvietė, tai jo pasimatė. Gerai, suklydom biškį. Žodžiu, jie šviečia tam stoj. Bet pasitaisėm greitai. Čia irgi toksai, vat. Nice. Dabar jungro kelią. Va, ir diena atrodo taip. O dabar išjung. Bum. O taip, atrodo. Taip, taip. Matos skirtumas rokelį? Žodžiu, šviečia tamsoj. Žodžiu, aš jums ne. Ir diena atrodo vienai. Ir nežinau, kiek čia pasimokyti. Jo, tai mateliai užteks, realiai vis tiek čia esmė aiškia. Gal paimk juos, padok atgal. Jo, ir va, šį kažką. Ir gal nežinau, kiek čia per mūsų podcastą pasimatys, kaip jie šviečia, bet būtinai pračekinkit, paliksim visus linkus, tos darbus. Esim gal kokią fotkį mesti, nu, tipo, kaip ant... Tikrai yra galimybė išradingai kažkur nupašyti, ar ant to pačio paveikslo kažkokį galbūt norit nusipiešti, pasidaryti pagal užsakymus, arba gal sieną tą pačią, kaip mes va paišom, ar dar kažkas. Tikrai labai talentingas ir svarbiausia, kai būna dažnai tokie menininkai, kurie gerai paišo, jie būna tokie išplaukę ir dažnai sunku juos sugaudyti viską, žiauriai atsakingas bičias. Žiauriai atsakingas, pareigingas, punktualus, tai labai tikrai geras bičiukas. Viską padaro, ką nori. Mes pirmą dieną sutikom kažką klausimą. Bet nežinodami, ką mes norim. Jo. Jo. Ir mes vietoj išbrainstorminom viską ir jis iš kart sugaudė. Jis Benas buvo, kad klausė, ne? Jo, sako, tipo, čia galėsim tai padaryti. Ne, aš sakau, o čia taip ir taip įmanoma. Viskas yra įmanoma. Ir jis kartuojame, persidžiūrėjau. Jis kart pasimatė, kad rimtas kaip. Ir ką mes mėgai paišo, ant drobės, ant sienų paišo, aš nežinau, gal ir mašiną išpaišyti, jeigu labai norite. Manau, kad ir drąsiai. Manau, kad išpaišytų. Drąsiai išpaišytų, manau. Jo, ir kas įdomu, tie glo šviečiantis dažai tikrai labai prideda tokio efekto. Ir sakau, nesvarbu, ką bedarytumėt, kur jums reiktų vizualinių kažkokių sprendimų, reikia, kurias galima paišyti ir daryti, tai tikrai pačios didžiausios rekomendacijos ir darbą numatot patys už mūsų puikų. Bet čia biškį gaila, iš tikrųjų, manęs dalykas, tai kad va, šitą studiją mes, kur turime, ją turėsime pusę metų tiktais ir po to čia šitą visą pastatą renovuos, darys keis viską, dėl to mums ir leido paišyti ant sienų. Ja. Nes čia bus du butai vėliau, nes čia mes esam tokioj senoj kolegijoj. Ir kažkada tiesiog už pusmečio šitas gražus menas bus sunaikintas tiesiog, bet... Bet tam, tai turi tam tikrą žalį. Kaip Banksy, atsimena padarė, kai nupirka paveikslą, iš karto šredino, tipo. Jo, bet sakau, čia ir turi tam tikrą žalį, ir su Ropke, kai jis paišė, kalbėjom, sako, nu jo, sako, čia yra toksai momentas, kad paišai ir... Žinai, kad to jau nebeliks. Jo, bet ne, nėra taip, kad nebeliks, liks amžiams, iš tikrųjų. Tai podcastus. Mūsų atvaizduosit. Ir Instagramo profilį gulės tą fotį. Tikrai ilgai, kol nesugalvosi ištrinti. Jo, tai žinokit, kad už pusės metų vėl mes keisim studiją, tai tokia dinamika, mūsų bus podcast'e, mes keitinėsim tas lokacijas, vietas. Jo, ir manau, kad mes dabar tai pagalvojom, aišku, čia dabar tai yra tokia situacija, bet šiaip pagalvojom, kad gal ir įdomiau visiems bus ir tiek mums kurt kažką daryti vis naujose vietose, lokacijose, tiek ir žiūrovų žiūrėti. Ir ieškosim kažkokius kūrybinius sprendimų, vat, kaip ir tas aplinką savo pasidaryti, bet žodžiu, kalbam kažką normalaus. Gerai, paskutinį dalyką pasakau, jeigu kažkas įrašinėt kokį savo podcastuką mažą ar ką, tai senos studija yra mūsų laik laisva, ten yra studija skirta podcastam įrašinėt, description bus jų Instagramas, jų numeris, tai galit nuomotis, ten geros kainos. Jo, ir jeigu kažkas ieškot vietos pradėt, gal turit kažkokį nors, ar ten su darbu susijęs, kažkokį pakalbinę nori daryti, ar dar ką labai puikios sąlygos. Nufilmuotoje vieta yra, viskas gražiai atrodo, tikrai gerai atrodo. Jo, tai manau, norit... mums irgi prisidėjo prie mūsų vat, šito hipariko sėkmės, kad dabar vis ateina naujų žmonių ir žiūri, ir tikrai nemažai žiūri. Tai, tas, kad... Gal tos studijos estetikos grožio. Jo, labai neatrodo gerai ir neatrodo solidžiai, tas yra labai svarbu. Dabar mes atrodom viškai nebe solidžiai ir labai tikimės, kad nepaliksit mūsų per, nežinau, savaitę pirmą. Aš manau, kad bent gausim naujų fanų 60-70 iš grupės E60 fanų Lietuvą. Okay. Tikrai, kad ateis tokių. Realiai, jeigu jums patinka Batman, tai jūs neturite teisės nežiūrėti šitą podcastą. Turit vis laik žiūrėti, galit be garso, galit užsimūtinę žiūrėti, bet vis laik turit matyti šitą vaizdą. Tai va, nežinau, kas gero čia vyko, tai... Dovis gali mums kažką užvaizdą.
užves, davai, užves, duodai, kokią kitamą, kas čia buvo. Dovis buvo, vagį buvo pagavęs. A, jo. Ką buvo pagavęs? Vagį buvo pagavęs. Čia, į Kinį. A, jo, tiksliai, prieš rašėjus. Labai įdomu, nes tada sekmadį mes varėm šitą filmuot turgų. Kauno turgus, jo. Jo, ir čia labai anksti reikia būti studijai, kad spėtum į turgų nuvaryti. Ir aš nuvariau į Kiną kažką, ai, vandens reikėjo paimti čia į studiją. Užėjau ir ta ikinė tik atsidarius matos, ten žinai, bandelės kepa, tenais visi užsiemė, kas tvarkas, nu žodžiu, visi darbuotojai parduotuvėje užsiemė yra. Ir aš šiaip, toriai, berusiu, blėt, protingai tokiu metu įpizdinti iš tikrųjų. Jo, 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 čia taip, tai protinga, nes visi kažką veikia, nieks nieko, tipo, netikrina. Labai protinga, jo. Ir ta parduotuvė tuščia, nes aš ten jau ten nieko nebuvo, tipo, ir aš einu ir, tipo, sankryžai, žinai, kur būna, tipo, prasilenkime, ne, kažkur užsispaudęs kampę, žinai, bet, nu, tipo, atviroji vietai, bet čiuvelis kavą pyzdina tiesiog iš viršutinės lentynės. Bičas tiesiog labai kavos rytę norėjo, aš tu ne, žinai, kava, tipo, jis saliginai lengvai nupyzdinama, o jos kaina laiko. Rangai, jo, jie pato parduoda kažkur tenais turgus. Taip, turgus, taip, taip, nu, išmedė prie halės turgus, žinai, man ten šalyga, tipo, viskas. Tai man, kai aš dirbau apsaugoje, ašgi pasakau, man tai taip ir buvo. Man atėjo žmogus ir sako, va, pardavinėja prie stoties, tipo, sakė, klausiu, iš kur ten sviestas, sako, va, pilaitės ir mi. ir sako, pasitako, jūs pasižiūrėkit per kameras, jūs pasižiūrėkit per kameras, ir aš atsisukau ir tiesiog pagreitinti visą dieną, žinai, žiūrėjau ir tiesiog žiūrėjau, kurioje vietoj sumažėja tų tipo sviestų, kur va tiesiog, taip, kai yra, taip, yra, ten žmonės eina, visi taip bėga, aš taip pagreitinti ir žinau vieną vietą, tiesiog dzuk, sumažėja ir tada taip atsisuku žiūrėt, kur tiksliau ir tokia moteris, sakė, taip, į maišiuką tokį, kaip į tašę, taip padeda. Bet taip, liuot, jis sviestą pradavinėt, nu, taip, jis užšylis, jis subliūkstas. Jo, sviestą viškas tikiau, nes jisai greit genda, žinai, ten kava gali stovėti. Ne, bet man rodos buvo sviestas, nesūris, bet čia gal aš galiu ir maišyti šitos dalykus, bet ne, man rodos. Arba nežinojo hotspotą, kur tas sviestas iš karto nupirksiu. Ne, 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 jų nematai. Ir aš kažkaip, ai, nu jau vandens paėmė ir pato galvoju, nu pažiūrėsiu, nes jisai irgi mane pamatė, mūsų žvilgnis sutiko, jisai žino, kad aš jį pričiupau, žinai. Ir jis tada jau pradėjo taip smukytis aplink, jis eina per kitus skyrius, kažkur, žinai, slepiasi jau nuo manęs tada, žinai. Ir aš toks praėjau galvoju, pagaudinėsiu jį, nu, tipo, paspirginsiu, kad biškiai būtų jam stresiuką, žinai, nes nušūtus darai, blė, senė. Ir jo, apie jau visai ten pradėjo kažkur slėptis kažkokiam kampiu, užsitikino. Ir pato galvoju, nu, man jau reikia čia varyti, žinai, į tą sudiją, mes šitoj važiuosim, galvoju, einu, aš ten, tipo, įsimušiu tą vandenį ir žiūrėsiu, ir jisai išeidinėja susimokėjęs ar neišeidinėja, žinai. Ir blė, dingais kažkur ir galvoju, kur tu esi, nes mačiau, kad eina link kasų, žinai, pasai. Ir aš ten skanuoju tą vandenį, dar kažką ten buvau, kavą pasiėmęs, skanuoju viską ir žiūriu, kuris yra, gaudau, ir tenais, tipo, priešais kasas yra tokias sudėtas čipsų dėžės, tokias didžiulės, ir tarp tų čipsų dėžių yra toks mažas tarpas, tipo, ir aš žiūriu jo akis per tą tarpą išlindus tiesiai mane, žiūriu, kad aš išeisiu. Ir aš tada galvoju, nu gerai, matau, kad jis, tipo, čia visai įdomus filmas prasideda. Ir aš galvoju, gerai, išeisiu, tipo, apsimėsiu, kad išeinu, tipo, išeisiu parūkyt. Ir jeigu jis išeis, aš įčiupsiu, tipo. Ir aš išeinu parūkyti. Ai, ir kažkaip pasibaigė hitsai, tai, tipo, kažkaip galvoja, ai, pakelį dar nais išmest ir ten ir šiukšlių dėžių priejau prie kasos, tipo, sakau, tipo, prie darbuotojų, sakau, gal galit kažkur išmest. Ir to sakau, dar tarp kitką, sakau, ten, sakau, stovi bičą, žiauri, prisipyzdės kavos. Sakau, kur, sakau, kur jis yra, blė? Sakau, ką vogė, kur? Sakau, tenai, sakau, šipsų dėžių stovi, sakau, kavos prisipyzdės. Už šipsų dėžių kavos prisipyzdės. Žiūri pro akutę, blė. Aš tada išėjau, aš ten palikau, kaip, ai, ir dar tik išėjau už partės vaidos, Baumila prabėgo. Baumila, o čia sekmanė rytas, nu, pa kur nesitikė nieko iš Vilnius. Pirmiausia, daug, jeigu jis būtų išbėgęs į lauką ir tu būtum pamatęs Baumila bėgiojantį, sakęs, gaudai, čia vagysliai. Ja, ja, čia būtų Baumila. Baumila tikrai būtų gaudęs. Visi blė su Lietuvos, tenai, smaikė, bėgiojantį, žinai, toks patriotiškai būtų gaudęs tą vagį. Taip pat sutikau, aš tą bičelį kažkada čia vakar ar užvakar buvau iki parduotuvėje tą darbuotoją, iki parduotuvėje. Ai, gal tą vagį, blėt. Ne, tą darbuotoją, sakau, tipo, sakau, sekmanį buvau pridavęs jums tą vagį, sakau, kaip pagaut. O, maladėts, sako, va, taip, kad sako, visi pasakytų, sako, aš jūs visus sugaudyčiau. jaučiu tą iki yra vagiama, ja. Vagiama. Čia ta kampinė prie paviljono. Jo, nes jo, prie paviljono. Toks išdėstymas tas keistas, ten labai dažnai vienas jauties, kad esi toj pardai. Jo, manau, kad vagiama. Ble. Bet tai, kaip mat, jeigu 99 rykštės, taip pat tam vagiui. jeigu 99. Užbausia. Ką galvojat, užbausia. Ne, tik tu tokia bausmė.
Šiaip galėsim pažiūrėti apie tornadą, bet aš apie vagysės, kalbant, tai pavyzdžiui, pas mane buvo tas kovirišulės laikais, kad populiarų pizin būdo iš parduotuvių, taip pat nevarydavo kuriukai. Turėjom tokį vieną klasioką, kuris taip, nu, normaliai biznis, nuėdavo su tušio kūno kultūros tašę ir išnešdavo pilną pringlesų, kročių, šokoladukų, čipsų. Būdo mokyti. Visko, bet pilną tašę, po to tiesiog kaip Robin Hoodas dalindo visiems, lėt koridoriui tvojas. Robin Hoodas, kaip Amerikas gangster kalakutus, taip padėkos dienos kalakutus tvarkštantiems. Aš kaip jo kliška, Candy Popas galėjo būti. Jo, va, jam tai irgi nemokamas. Ne, jau vardas buvo Jonas, galėjo būti Candy Jonas, na. Ir tiesiog, taip, realiai dalina, taip, ar visi eina, taip, blėt. Jo, ir taip, aš išėjau. Bet jeigu dalindavo, tai kietas, sen. Jo, jis nepiktybiškai, jis tiesiog prieš korporacijos buvo. Jis tiesiog iš mažų parduotuvėlių niekad, iš kaimo niekad, nieko nemokamas. Jis dar nunešdavo kaimo parduotuvėlių. Jis būdavo snikersus į aipinų, nešdavo skėdavo. Jis dar nunešdavo. Tu vaskingai dalioji. Jo. Ir kažkada aš einu, taip valgau šokoladuką savo kažką pėdinu ir girčiu. Stok, blėt, stok! Ir ties Jonas kuto, nako, tad aš čia laikia rankas apsauginis iš paskos bėga. Jonas pysa linkšūnės. Ir taip, kaip per filmus rodo, kad babkės taip skraido. Snickersai, tiesiog visur Pringlesai. Na, bet man, kai vaikai pizina, man negaila kažkaip. Aš nebūčiau pridavęs vaiko. Nu, jeigu matyčiau, kad šiandien... Ne, sen, šiaip prispizino. Gerai, šiaip iš tikrųjų, kad pagauna vaikus, iš tikrųjų, aš tai mano šitą pažiūrę. Gal geriau. Nes jeigu nepagauna ir va taip, va pizina, žinai, tu labai gali lengvai susmegenį susipisti. Tau pradeda atrodyti, kad va taip viskas ir vyksta. Kad va taip yra, kad nesužiūri visur, taip nesužiūri, žinai. Tu gali ir pizinti. Šiaip realiai, taip pat tau gali tiesiog pasikeis galvoj dalykai ir tu pat visur tokiu principu vadovausiais gyvenime. Tai aš manau, kad jeigu pagauna tave pratuvė, kai esi vaikas pizinant, tai labai gera pamoka būna. Nes gėda tiesiog didžiulė tokia, taip ir dažniausiai skambina tevams, taip pat turi atvažiuoti, taip pat tėvai, žinai. Taip pat, tai nedažniausiai laik paskambina tevams. Nu, tada, bet tu nesi, žinai, dabar. Tai atvejo Tai Matelis mūsų irgi buvo apsipizinęs, reiškia, mūsų padėjėjas. Va dėl to nuo studijos traktorių nedarėm. Dėl to tik trys raktorių. Dėl to tik trys raktorių. Karočia, tai jo, bet Benas čia buvo gerai užmetęs, tipo, kad šiaip, ką manot apie, ar bausmė, galėtų būti, pavyzdžiui, kažkokius smulius nusikaltimus rykštės, tipo. Nes šiaip, Tipo, ar tau, blėt, 100 eurų, ar 5 rykštės? Aš, blėt, tipo, 100 eurų mėliau sumokėčiau. Ne, bet senima, tame yra esmė, kad iš tikrųjų tos bausmės ne taip žaidžia, nes kai žmogus daro nusikaltimą, realiai jisai negalvoja, kad jį pagaus. Jis nes ne taip atbaido, žinai. Ar rykštės, ar ten 5 eurų nebūtų jokio skirtumo. Ne, bet rykštės biški išlygintų. Nežinai dabar, tipo, jeigu turtingas žmogus tipo, kažką padaro, jam 100 eurų sumokėt, nu, yra vienas dalykas, o jeigu koks tai, tipo... Nu, arba kaip tas biškas. Bet yra, tai, kaip vadinasi, bijau, sumaišau savo progresyviniai mokesčiai, kur taiko jos ten... Turi, švedai, manos turi kažką. Bet jo, jeigu greitai viršė, ten pagal tavo tą. Ir ten yra tokių kosminių baudų sumokėti. O 100 štukų ten jo. Jo, tai yra šitie. Bet kai kur, tai tinka. Bet pagalvokit, lemą. Buvo tas bičas, kur mes žvengėm, kai jį vogė keptuvės ir su nuolda pavogė panetyčiai ir viršė tą šimtą. Ja. Tai va tokie, kurie aš dėjau, pidinėjau įstatymą, žinai, tipo iki 105 eurų pizina. Blėt, jis vieną kartą gautų 5 rykštės, jis nebenorėtų dar kartą gauti. Nu, seniai, tu jokauji, tipo jam tas 5 rykštės, niekas tokias kaip dieną padarys, kai myžą jaučiu, jam skauda labiau negu tas 5 rykštės. Žinai, kad tu mateikės ten vagę tose parduotuvėse. Ne. Tai aš manau, kad... O myžą dėl to, kad... Ten fizinės bausmės tik dar paskatintų vagystę. Jams visiškai pofik. Blėt, jo pagalvojau dabar, ką tai gerai pasakyti, jaučiu bomžai neužsiemą saugiu seksu tikrai. Jo. Ir pas jos dirti seks yra netoks, kaip pas mums dirti seks yra. Pas jos dirti seks. Yra tiesiog dirti seks po balkonu, blėt. Tiesiog ne to žodžio prasme, blėt. Ir jie neturi pasirinkimą. Jie negali normalaus. Blėt, bomžai dirti seks užsiemą pas Bet jie vis tiek bomžinė, jie nesumoka tų baudų, jiems enkaba tos baudas ir viskas, tipo... Jo, jiems baudas viškai pofik irgi. Jiems baudas poch yra, tai jiems... O, kas jiems rykštas baudas, tai pasiek blaktų ir jie, tai... Krioktų. Ir viešai, kur nors, žinai, vaka, kad jis... Kaip Maybachas, ai, blia! Blėt, karočia, tai bet Ronaldo dabar... Bet jo, čia mes kodėl pradėjome apie tai kalbėti, iš vis nes Ronaldo gavo... Iran yra nubausas 99 rykštėm, jeigu atnožios Iraną, gaus 99 rykštės. Bet dažnai tokias naujienas šiaip būna tokias išgalvotas pramoginiais tikslais, tai aš nežinau, kiek čia yra tiesa šita naujiena. Bet aš manau, kad Ronaldo, jeigu kažkada norės važiuoti į Iraną, jis pirmiau gali nusiųsti savo antrininką į Lietuvoj. Jo. Susirinktų rykštės. Jo, nes... Tas iš TikTok'o.
Nes, tipo, mes senai norėjom su Dovi parodyti, kokį mėnesį, bet jau. Yra bičas tik tokio, kuris atrodo kaip Ronaldo, tipo, ir žmonės, ir visur, jis bando kelti kažkokius sportinius. Bet lietuvis, pasakyk, kad lietuvis. Iš Klaipėdos. Jis bando kelti sportinius, jau kai sportuojam, jis rašo, jis visiems sako, hebra, nu, neberašykit, aš ne. Bet pirmo, dėl video paleis, po to fotkė pažiūrėti. Ai, tu gerai, bežia fotkė. Čia bičias iš Klaipėdos tiesiog. Kristiano. Ir jis tiesiog. Rokelį, panašu tau Ronaldo? Tai panašus? O tau, Matai? Ir jis dar fulė lošės. Ir jis dar fulė lošės. Jam tikrai daug kas. Gerai, video paleis, gal video labiau atrodo, kad panašus. Bet šit, ir Adnes sumaišyti galėtų. Sumaišyti drąsiai. Tikrai, tikrai. Bolet, kodėl čia? Ne ta, čia šitas senas geras. Marozo gimimas. Sugrįžo. Dar norėjau vieną video padaryti, iš tikrųjų. Ronaldo, lietuviškai galva, kad čia pivorkintę paską. Panašus ar ne? Biški. Panašus ten. Pala, lėsim žlausyti. Pat studentai, kurie darbavosi, tai buvo tailandiečiai. Šiaip jau vorkint realų pasakos. Šiaip esmės dėlės nėra. Ai, ok, aš galvau čia pasakys, kad galvau pasakys. Jis labai bėga. Jis nemėgsta, kad jis su Ronaldo. Ir Dovis, aš Dovis buvau numetęs video, kur jisai sėdė, sako, aš nesuprantu, kodėl jūs sakot, kad aš kaip Ronaldo atrodo. Aš netrodau kaip Ronaldo. Jisai pričiovkė pasidaręs kaip Ronaldo. Lygiai, nu taip, atrodo, provokuoja visus. Ir jisai po to jau nieks jau nebesako, jis atrodo kaip Ronaldo, bet vis tiek sako, kodėl jūs sakot, vis tiek aš atrodo kaip Ronaldo. Aš netrodau. Jis sako, tuoj bus tiesiog Portugalijos vėliau, už tai pakabinės, aš ne Ronaldo. Žinot, kas buvo Portugalijos vėliau už tojas pakabinės. Maybachas per savo laivus. Portugalijos vėliau kabėdavo visą laipusį. Ne, Maybachas. Šiaip siūlau pažiūrėti visiems video, gal kažkur esit. Maybacho nuomonė apie Palestiną. Jo, yra, kur Maybachas paaiškino tobulai, kokį 3 minučių video, kuris jau visą konfliktą paaiškino. Ne, tik jau ilgesnis tenais. Tai 8. 8 minučių, jo, bet geras tikrai. Galit pasižiūrėti, istoriją aš aiškina labai gerai. Jo, bet labai kinga, kai girdėt, kai žmogus ganėnai tikrai tiksliai aiškina su konflikto, bet kas nu kartai padaro... Blėt, galiu čia. Kas garsas tai. Prieš 3000 metų. Prieš 3000 metų būdų. Da, ten buvo ir jo ta mergina, kur aš sakiau, kad man visai simpatiškai. Tai Maybacho gera, tipo, visai... Kas to Maybachas? Maybachas vierchas yra, kas to kaip Maybacho gera, tai durnas. Maybachas vierchas. Bet ne visas manas nori tokio dėmesį, žinai, ir panašiai. Nu, kaip Maybachas? Jam sunkiau jos. Ne, šiaip, tikrųjų, ne visas mergos nori būti laivose Maybacho. Aš nežinau, taip sunku čia būti. Būti realiai Maybacho mergina, sunkiau jaučiu tik pirmą panelę tavas būt. O antroji vietoj Maybacho yra. Mes su Benu buvom žvengę, karočiai, kad Benas, jeigu būtų prezidentas, vis tiek bobos neturėtų, tai aš būčiau pirmas šalies draugelis. Visur kartu varytų. Ne, visur kartu. Pirmas šalies draugelis. Ir jis irgi darytų tas labdaros akcijas. Ant savęs. Sakiau, mano užduotis būtų visą laiką pridėk turėti, karočiai. Cigarių, kur pridėk, visą laiką turi turėti. Visą laiką su kitų prezidentų, panom, trintumės. Nežinai, ten būtų koksai kongresas ir ten visi suvažiuotų. Su žmonelė vaikščiotų. Visų prezidentų žmonas. Nekestų visur, visas pasaulis nekestų. Tai pasakytų, vėl tai lietuviai suvažiavime bus. Prigružuvais plaukais. Tas, bet ponas jokinguolis, bet jokinai sen visą pajatus. Ponas pralinksmins su jūsų žmonas Žukauskas. Blet, jo, tai... Tai šiaip jokinga, bet kad tas Ronaldo toks yra. Jokinga, kad Ronaldo gavo 99 rykštės už tai, kad paspaudė ranką kažkokį moterį, ar ką ten pabučiavo. Ką ai, tai kodėl jam Iranas davė baudą? Jūs ten aiškinatės, nes jisai tai Saudo Arabija gilošė. Tai aš tiesiog, aš praskrolinau straipsnį, headline, žinai, tipo ir viskas. Nesvarbu, tai ką žinau. Nėra labai svarbi ir aktuali informacija, bet įdomu, ar nuplaks. Nes, bet man atrodo, kad Ronaldo patiktų. Man atrodo, kad jam patiktų. Jį plaktų ir jis sakytų, aikštį kokiai. Sensi, vis duok, kiek surinktų štrimų vien. Jeigu Ronaldo plaktų 9 rykštės, taip, tai jis tos trimus parduotų ten, nežinau. Rimtai, čia būtų žiūrimiausias dalykas. Jo, pasaulyje būtų. Jaučiu internete žiūrimiausias dalykas. Bet jis jaučiu priimtų rykštės ir kaip čempionas. Taip, ir jis būtų išsižergęs savo tą storiją. Tokią firminę, žinai. Atsimatuotų 7 žingsnis tą savo. Atsistuotų toks. Tas, kuris plaks taip pat. Ar Ronaldo yra buvęs tapęs čempionus Portugalijos rinktinė kokį nors čempionatą? Europos. Europos, jo. Matai, yra. Europos čempionų tapo, jis jau vienais metais gana netikėtai. Karočia,
Dar turim, mes turim svečią šiandien, turėsim už 20 minučių, tai jis tai reikia biškį mums jau padėti ruoštis, šiaip mes jaudiname visai, mums bus ponas Linas Kleiza, mūsų su Benu tikrai toks vaikysės dievukas. Nu jo, čia tikrai, man aš jau sakiau, Marku nepamenu, ar pasakiau į eterį, ne. Ne, bet tai mes ir Kleiza dumaš papasakos, mes galim pasakyti tik tiek, kad tikrai jaudinamės biškį. Pirmas svečias, prieš kurį gal toks, bet aš nesakyčiau, kad jaudinas, tai sak, labiau gal toksai, net nežinau, kaip įvardinti. Nesunku suvokti, kad jis ateina čia, realiai. Sunku suvokti, kad jis žino, kad mūsų vardus. Jaudulio nėra, bet jauduliukas. jauduliukas jis šiek sako. Tai va, pakalbėsim, kaip aš su jo visi kontaktavau, papasakosiu, jokinga buvo ir šiaip įdomu bus, kaip viskas vyksta. Bet esmė tame, kad nenorim prie Lino reklamų daryti. Nenorim visas integracijas pasidaryti iki Lino. Kad atrodo, kad Linui, kad mes iš savo babkyčių viską darom. kad esam čia priklausomi nuo kažkui rėmėjai. mes bahūrai, mes turim kitų veiklų, mes čia viską kešo sumokam, mes čia, žinok, nieko nedarom, mes čia bahūrai esam. Kių integracijų mes, nedarom, ką tu čia. Čia duoda tas patalpas, duoda. Tai jo, tai iš tikrųjų mes turim savo šiaip labai iš karto pamėgtą žmogų, partnerį, ne žmogų. Tiesiog sapnavai tą žmogų, tai dėl to tau jau žmogus šitas. Sunkios anglodės, mūsų draugai dar kartą nori priminti, kad jie yra nuostabus dalykas pagerinti savo miegui. Mano pagerėjo miegas. Aš nuoširdžiai sakau, ta prasme, kiek pagerėjo mano miegas, kaip aš gerai jaučiuosi to paklodį ir jie prašė mums atsinešti šitas paklodės šiandien čia. Neprašė? Ne. Bet aš ir nebenoriu niekur traukti nuo savo lovos, tipo, nes tiesiog yra tobulas dalykas. Aš tipo, šiandien rytį būdau vėl, buvau tiesiog dėkoju, kad aš jas turiu, nes... Žiauri, gerai. Bet jūs toliau mėgate, ne? Svėjom. Ką? Toliau mėgat svėjom. Jo. Tu neįsivilgai. Ne. Tik jis sakė, turi būti socialus aplankalai. Aplankalai? Jaučiu, Marka, taip pašulė visas buvo neaplenktas pratybas. Ne, aš buvau tas psichas, jo, kur viskas neaplenkta. Bet karočiam. Arba jeigu aplenkta, tai kur tris kartus per didelių. Kur su izolkė užlankstyti ir priklijuotas su izolkė. Pastoji nusispauko. Būdo tokius, labiau tokius biednesnius su bagiukus lasiogus. Ne, bet šiaip tai... Ką? Tapeto būdo. Jeigu grįžtant prie remėjo, prie sunkių anglodžių, tai iš esmės, vėlgi, ką ir pirmam podcast'e minėjom, tą miego kokybę, tai atrodo paprastas dalykas, ką sakėm, kad neskubėtam su vaistais, su kažkuo, tikrai nuo širdžiai, sakau, pagerėjo man. Mažiau vartaliojas, nes prispaudžio, nereiktų vartyti. Kaip ir praeitą kartą skaitėm, ten kas aprašė yra, kad tas prispaudimas leidžia tavo kūnui suprast, kad jau laikas mėgoti, jau tu taip nesiblaškai. Ir jis išskiria tą melatoniną, ar ką jis išskiria tiesiog hormoną, kuris skatina mėgoti. Anklodė neišskiria, ble. Ne, tavo organizmas. Organizmas, kai tu esi prispaustas, tai buvo, kad pasiruošęs mėgoti. Tikrai geras dalykas ir tikrai rekomenduoju pabandyti. Ta suma, kiek kainuoja tos anklodės, sąlyginai nėra, tiksliau, jinai yra nedidelė, palyginus to, kiek gali išsisprendžia. Kiek gali pagauti, jo. Ir kiek dalykų išsisprendžia, kai tau pagerėja miegas, čia irgi yra wow. Tiesiog, tu uždirbsi tos pinigus kitą dieną, išmiegojas gerai nuėti. Kai tu gerai miegi, tai tu pradedi performinti. Dabar dar turim koduką, Hiparikai 10, kur dar gali atstaupyti. O ne? Ir dar su Hiparikai 10. Ir dar ateina jums. Bum, šakalakas. Ir šiaip, kad mes miesakau, pas mane miegojo. Ir šiaip gera labai dovana, dar pats vienas dalykas, kad nepamirčiau, paskau žiauriai gera dovana. Ir pats dabar pirksiu iš tų dalykų, kaip dovanas žmonėms, kuriems žinau, kad gali praversti, kuriems patiks. Ir ar šaltasis sezonas yra šaltasis metų laikas, tikrai labai bus gerai. Aš vieną žmogų jau nuvedžiu nusipirinęs, nes pas mane miegojo mano lovui ir sako, wow, kas čia per paklodę, sakau. Vieną žmogų. Sako, wow, kas čia per paklodę. Labiausiai paklodė buvo. Sužavėtas tas žmogus po visos nakties. Taip, viskas buvo blogai. Ne, arba paklodė buvo tokia gera. Jau tik paieškojo temų tiesiog. Ne, bet paieškojo temų. O kiek už komunalus to būna? Ne, tai man toks, mažytė, ačiū tau už vakar. Jo, šio paklodė, šiaip žiūri įdomu. Ir Markas tai pagalvojo, įdomu, parašys, nepagal man pirmą rašyti, neparašyti. Ir jinai parašo, labas Markai. Ir Markas laimingas, žinai, viskas. Taip, žiek, dėl paklodės tas. Iš kur ten jinai yra? Ta mėlina. Jo, bet tas niekad tiesiog tikrai ir paprašė, kad atsiųčiau nuorodą ir nusipirko. Paklodė, for real nusipirko, nes ant tiek patiko. Vienas išmiegojimas patiko ir nusipirko. Paklodė ir man daugiau nebetrašė, tai biškai gaila, bet paklodė. Bet pardavėjai. Bet pardavėjau paklodė. Rėmėjams atidirbi, šaunuolis. Rėmėjams atidirbi. Šaunuolis visą laiką, be polisą. Be polisą, integracijas darai visur. Realiai Markas integracijas jau daro visur. Tai šiaip, iš tikrųjų, tas drive, kas nori padaryti paklodės. Markas Žukausis Instagram'e parašė. Atrašau tik neprivatiem profiliam, nes aš telaltos įpinę atidarinėjau. Per tris darbo dienas atrašo. Jo.
Šiaip, žvengia čia irgi vienas draugelis komikas, taip, kad, sako, blem, padidėjo merginų strautas, kažkaip pasutiniu metu pradėjo rašinėti daugiau, ten vienas iš tų išsiskyrusių, nes jau nemažai yra išsiskyrusių dabar, tai neskysiu, kuris, sako, padidėjo tų merginų strautas, sako, bet, blet, užpistas, sako, nes parašo pana, kokį nors sekstinimo žinutę, bet su privačiu profiliu, žinai, ir sako, blet, aš nenoriu telelo to seifo atidarinėti, sako, aš nežinau, kas ten viduje guli, ten gali būti. Aš gal pinigus paimsiu. Jo, aš nežinau, kas ten viduje. Aš gal tą follow paimu ir viską. Ir baigiu žaidimą. Ten gali būti nuliova Audi, bet gali būti ir tiesiog, blėk, kažką kamulys. Man vienas tuomės followeris ir penkios palaikintos nuotraukos tinka, aš iš tam žodinė nebežaisiu, aš seifo netidarinėsiu. Žiūrėj, merginas, jeigu turite kažkokių intencijų, tipo, ir norite parašyti vaikinui, tai, nu, tai nebūkit privatus profilis, nu, patys supranta, nu, tai čia, nu, tai pasaulį veikia, tos pasaulis dalykas yra, žinai. Man, jeigu turite su manim kažkokių intencijų, tai rašykite hiparikai.vadyba. Ne, išėjai, vadyba. Vadyba, atsiprašau, iš naujo, kad vadyba.hiparikai.gmail.com merginos, rašykite, jeigu norite kažką suderinti, matas jums atrašys ir rasim laiko tikrai. Tai va, ir nežinau, tai sunkios anglos, hiparikai 10 kodukas. Ne, tikrai, nu, net nėra ką per daug sakyti, nes tai yra tiesiog nuostabus dalykas. Ir aš, tipo, žinai, kai žmonės sako, o, tu šia, belė ką, paimate, reklamuojat, kad čia, tipo, belė kaip zaibys. Ne, mes nuo širdžiai reklamuojam, kas... Dėl to Markas ir gražino pinigus praeitą kartą, kaip ir tariamės, kad jau pervedėjai. Ką? Pervedėjai. Jo, pervedžiu. Gerai. Tai va, nežinau, šiaip, ką, liko 15 minučių, aš manau, mes einam ruoštis. Ne, dar kažką pakalbam. Dar vieną kažką. Ne, nereik suofą. Vieną, davai, tai vieną, tai greitai. Arba mokyklą. Tu pats siūlyką labai nori. Gerai, mokyklas minuoja. Kad buvo, bet žiūrėkit, jeigu tai padarė kažkoks taip patukas pranką. Ir penkiem... Ir Estija ir Latvija. Bet ten sakė 500 mokyklą. Ir Estija ir Latvija. Tas pats vyksta, jo. Tai dar kartą pakartosiu, jeigu šitas patukas kažkokas sugalvoja, kad neįtų iš šulę tiesiog, jis ir jo draugeliai visai Lietuvoje. Nu, tai negalima taip daryti. Bet iš prianko pusės. Tai. Bet iš prianko pusės daug aš matau perspektyvos. Aš, blėt, nu, šitą nudegiu. Aš buvau Klaipėdoje su... Tu nudegi. Jis proko vieną mokyklą. Sako, aš šitą nudegiu. Kaip tu nudegi, blėt? Mes su Rundžiu pasportavom Klaipėdoje, su kuvarom papietausimas man į šūlės, geriausiai pietus pamatysi. Aš buvau 7 metus nevalgęs savo mokyklos valgyklui. Bet lėkim norėjau ten to vištienos maltinuko. Nu, karočiai, žiauri norėjau. Ir atvarom, tipo, atidarau duris pirmas, einu pro antras, stoju dvi mokytojus. Stoju, bet vieną priešas kitą laiko duris, išnikučiuojas, iššypsos kažką, žvengia, žinai. Aš tai priimtus duris, taip darau, taip laiko, negalima. Sakau, ta prasme, negalima. Evakuota mokykla yra negalima. Ir jos šypsos kažkodėl, žinai, tokias, nu, evakuota mokykla. Jo, bairuoja. Nu, jo, ir aš, ką aš čia prikolinat, blėt, su ką, nu, labai jokingas, kad davai, leisit, aš noriu valgyti. Nu, ne, negalima, tipo, ir aš vis tiek netikiu, žinai, tipo, ir aš matai, žinai, kad negalima, ir aš susinervinu, aš pradėjau plėšti iš jos rankų tas duris. Eikcina. Tai pradėjau traukti, jis tom durim, sakau, negalima, blėt, kažką, aš toksai, rimtų užminuotą. Taip. Tai ką jūs čia veikite? Nu, bet aš toksai, nu, blėt, nu, gerai, na, kuo dabar išeinu. Markas, jis plėš duris iš šanko pradėti. Jo, biškai pasikrašiau, aš, blėt, alkanas esu neprognozuojama. Su kabučiu, nu, esu tą maltinuką pats įsidėjęs, aš, blėt, man nereikėjo, buvo tokių darbuotojų, blėt. Esat kažką darę, kad pamokos išvengti, nu, tenais tos visus bairius. Kad nišūlė nenuėtum. Ne, nu, pavyzdžiui, yra pamoka, kontras, nieks nepasiruošė. Tai gausiai pizdabus nuo komentaruose vėl. Blėt, daug čia apsėjau. Normaliai. Bet dabar biškai padaryti 3 čiapsėjimus šilės. Tai į priekį pričiapsėjau 2 podcastų. Esa darė kažką. Aš esu termometrą pritrynęs, kad mama galvotų, kad sirgu. Okay, o šulioj? Jo, tai visą laiką taip. Šulioj tenais tu spinų nesat už kišinės? Esu degtukais, esu. Su degtukais spinas. Aš šitą irgi esam darė vieną kartą žiaurį pizdai. Kokį mes ten gerą buvom už padarę tą pranką? Nu, darbų mokytoja, blėt. Ai, mes leisdavom, aš paskau gal, leisdavom skambučius. Ai, mes irgi leisdavom, jo. Bet anksčiau išėjai. Každa esu prie trynės temperatūrą, bet kem 3 galbūt, tai mama pasako. Nes vaik, sako. Labai nenorėjai mokyti. Čia rekordas, čia rekordas. Pasaulio rekordas. Vakarų ekspresija, Markas, pirmą puslapį. Su termometru nufotkintas, taip. Čia prieš valandą fotiną, pats iki studijos atvažiavo. Sveikato žmogus, tai kem 3 temperatūras, kaip sveikas atrodo. Reikės patenkiai į laikraštį, nes daugiausiai temperatūros Lietuvoje, nepriklausomas Lietuvos istorijai. Kiam 3,5. Čia ir mano batų išmira, ir mano temperatūra. Ne, mano kiam. Gerai, laukiam kleidos, einam pamyšti, paparokyti ten dar kažką. Ne, nėra galima, nerūkomės. Ai, benukai sprūdo, ne, sprūdo. Ten
Alas Radler nealkoholinis. Ne vaikiško gaivumo. Reikia tik atsukti. Gerai, tai va taip net nespėjom jokį žingų pasidaryti. Atėjo Lina, iškart krito į krėslą, sako, jungi tą kamerą, aš laiko neturiu, tai... Palau, čia normaliai girdis vis, yeah, ne? Yeah, viskas, ja, atsireguliuovo. Tai va, prisikvietėm išskirtinį Pokemoną, pavadinsiu gal taip, mūsų žargoną, žmogų, kur labai norėjom seniai pasikviest. Tai yra Linas Kleiza, mūsų su Benu, toks gal kaip dievukas jaunystės. Tik aš pirmas dalykas noriu pasakyti, tai kai pirmą kartą gavau jo numerį, jam skambinti labai jaudinus ir aš buvau Italijoje, atsimintu, tada ten važiavau į kalnus. Ir net nebuvau pilnai sudėliojęs, ką sakysiu, tiesiog galvoju, gerai, skambinu, kažką sugalvosiu, kol sujungs, tipo. Ir įvyko vienas pypškai, buvo pyp, alio, klausau. Ir aš tiesiog, Linai, labas, čia Markas skambinas. Ir pagalvoju, visą laiką taip tiesiog drąsiai atsilipinį, žinoma, numeriam, pas ten nėra iš jūsų jokio tokio jaučiau mąstymo, kas čia skambino, kas čia vyksta, tiesiog kėlė ir viskas ramiausiai. Ne, matai, man kažkaip... Random nieks dažnai neskambina realiai. Tai, jei žinai, kas skambina, tai ar statybininkas koks, žinai, ar kažką, kažkas atsitiko jau. Galvo, kad tu statybininkas. Sek, dėl to taip greit ir pakėlė. kad reikia babkį jau grantį. Arba nebedirbsi man. Daugiau niekas neskambinam. Kai sumokėt kažką man. Kažko reikia pastoja. Jo, ir tada galvojom, paklausim, tavęs, minuo, tau yra buvo, kad tu bijai kažkam skambinti. Pavyzdžiui, kad ar jau būtų... Ar kad nemalonu kažkam skambinti, kažkoks skambutis, toks yra prisiminti. Nešauna nieks į galvą, kad galvoji, blema, nenoriu skambinti šitam žmogui. Arba bijau. Ne, tai tų skambučių turbūt tokių nemažai yra buvę, kai reikia skambinti kažką pasakyti, ar ten, žinai, nedarysi, ar darysi, ar kažkas, bet blamba tokio, kur nelabai prisimenu. Blamba, kad nebūtų taip, o tiesiog nėra baimės pas tai tokiam dalykam. Manau, kad pas visus yra, bet ar pas metai ne tai, kad baimė, aš tiesiog nenoriu. Bet būna žmonių, kurie iškart skambina, taip pat tingi rašyti, pavyzdžiui. Aš esu toks, kur aš tingi rašyti žinutės, aš geriau iškart paskambinsiu, kad ir kaip nemalonu būtų. Nes aš kai skambinu antrą kartą tau, bet aš čia buvo, jis išėjo iš kambario. Aš nenorėjau klausyti, kaip parkas šnekas. Galvo, pradėsim stečią tikrai. bet nepakėlė tą dalinas. Tai. Bet po to kažkaip skambinom ten porą kartų, kad nekelia ir nepadaro. Taip. Tai va, nežinau, šiaip dažnai atsisakai, kviečia tave kažkokius tokius podcastus, ar ne? Blamba, šiaip... Niekur beveik nevaikštau, matai, turiu to savo podcastą, kas su krepšinius mano tema, žinai. Mm-hmm. Tai tas man įdomu. O taip, blemba, nu, kad čia nėra realiai tu kažkas podcastų, žinai. Skambina ten, daik tą komentu kažką, nu, tokių, žinai, būna ne mano čia temai. O esi bandęs komentuoti važybos kažkokios svečios? Buvo kažkas. Buvo, labai senai paėmė čia. Jo, esu bandęs. Trauma buvo, jo, aš. Bet tau jaučiu sunku, nes kalbėjimo man nėra tokia lėtesnė, yra ten aikštelė greit viskas vyksta, jaučiu toks, tau neišėjo gal taip jaučiu pristatyti. Ne, matai, man išėjo labai gerai, dėl to daugiau ir nekomentuoju. Taigi ten labai gyrė Petrauskas, sakė, kad geriausia su ko yra komentavęs. Ten, kad aš irgi atsimenu, kad gerai, nes labai, ja. Ne, matai, išėjo, aš dar tada, čia senai buvo, 2.11. Ja. Ir realiai dingo pas jį mikrofonas. A, ir tu vienas? Ne, tos ausinės negalėjo kalbėti. Ten kažkurį laiką man vienam reikėjo. ir užteko, ne? Žiūri, Petrauskas, jeigu žygį, jau komentuoja. Bet... Kažką neprisimenu, aš realiai jau ten, kai buvo, bet po to čia, žinai, kažką įkomentuoti. Bet irgi, nu, šiaip komentavimas yra Lietuvoje, aš pasakyčiau, labai aukšto lygio palyginus dar. Ką jie ten uždirba, girdi? Jo, niekas. tai Amerikai, tai tu, žinai, gauni ten 50 milijonų, tai tau yra motivacija ten, kaip jie komentuoja, ten labai gerai komentuoja. O čia pas mus tai porą šimtų gauni, 2-3 maks, ja. Manau, geriausias. Aš taip pat irgi nesiskundžiu lietuviškų komentavimų, aš manau, kad labai gerai tiek iš analitinės pusės, gal trūksta to entertainment, aš žinai, čia to... Ne, matai, Tyškė buvo geras, pavyzdžiui, man Tyškė... Jo, jie labai geras, man labai patinka. Tyškė žiauriai gerai komentavo, dabar toks čiapas jau nusivažiavęs. Vakar žiūrėjau varžybų, nematau nei vieno, kas ten, kur, ką vyksta ten tos savo bairis, bet to pasirinkimo nėra daug. Nu, jo. Nėra lengva ten atsisėsti ir kalbėti. Bet tai čiapas, čia ponės tas vadinamas, čia kas taip nesuprato. čia ponės tas vadinamas. jisai, manau, nespėjęs žmogus dar viską rankom, rašus ant pobėrus lapų, ten jaučiu, kol ten varto savo lapus, kol randa kažką informaciją, ten jis atakos praktiką. Blema, bet tai gerai atsakinėjai tokius podcast'us, o yra kokie kvietė tave ten realybės šou ar kokių šokių projektą televiziją? Yra. Šokio? Tai va. Ne, čia kažkokius jos, ne iššokius, dar kažkoks šia gaidys buvo. Ne, sako, būsi su selu kartu. Dar čia prieš tai, žinai, aš galvoju, nu, ne, tai drąsos, tai man paskambyt reikia. Tokį siūlį šūdą. O ne pas Dendrių Rydžių sugybėjai mandagiai atsakyti, ar kaip? Ne, mandagiai aš galiu atsisakyti ir atsakau mandagiai. Bet žinai, kaip paina toliau, ne?
Ai, lipa, ne? Priežastis. Bando priversti tave neblogai. Priežastis, kodėl aš turėčiau daryti. Yeah. Girdi, tu negali man sudėlioti, kodėl aš turėčiau daryti. Nes gėda būtų. Žmonės. Nu jo, ten, bet jie jaučiu griebėsi paskutinių šiaudį, bet ką bando, tenais kai kurie projektai. Ne, bet jie tokie, aš jau sėdi planuoja, galvoja, paimsim atkleizą su selu, o čia tai bus reitingai, jau negalvoja, kad atsakysi. Ir jaučiu galvoja, tai papa, pasakysim kleizai, kad selas varo varys irgi. Ir selai paskambino irgi, sako, kleizai jau pasirašė. Bet tai būna dar, mums taip suvienu buvo, kad tas jau pasirašė, markiai. Su selu ne į televiziją varyt reikia. Reikia be kamerų. Be kamerų, ne spaudai, uždarų durų. Su selu yra praeiti geri laikai, bet Lemba, aš manau daug, kas susielo gerų laikų yra tu. Visi tiesiog skirtingas kartas užaugino. vis dar. Da, vis dar, jo. Ne, tai selas ir yra, taigi, bet selas mano dievaitis buvo, tas krepšinio fanatas išėjo, aš atsimenu. Mano draugas įstringas krepšinio fanatas. Ta, taigi daina atmintinai žinau. Jam nieks Čikaga, jam nieks Florida, kiečiausia komanda tai Vilniaus statyba. Ne, mes šia Vilniui tūsinom tada su selu. Selas buvo ir atsimini, kai jis nuvažiavo į Kauną ir baikeriam pasakė, jis pidarastą. Ja, bet čia reikia turėti, jeigu jis turi jaušų dabar smėjį. Mano širdys yra vienintelis rockstaras Lietuvoje tikras per visą Lietuvos. Nebuvo daugiau, ne vieno. Ne, selas turi, dėl to jis ir yra. Ja. Tai. Ir jo įdomu klausyti, net jeigu tu jam gali visiškai nepritarti, ką jis sako, bet jo įdomu. Selas, žiūrėk, mes skridom į Oktoberfestą, man atrodo. Aš salas ir barštys. Įsivaizduoju visus tą Oktoberfesto pragėlę. Ne, kur atėjo barštys ir Linas uždėtos kosmus. Ką iš kur aš nesirengsiu? Kas dar lėktuvė buvo, yra nutylima, žinai. Bet žinai, su jo skrendi, realiai, ir kokius... Nu, ten, nuo ašarų iki juoko, nuo, kad jis ateivius matė Vilnių. Ir jis tave įtikint, 100%. Realiai. Aš manau, kad Dragūnas galvoja, kad tie Harry Krishna ateiviai. Yra čia, jeigu jis atsisėdęs vienas. Vienas, ten 3 valandas į priekį, žinai, viską gali prakalbėti, atsidarė duris lygtuvą, iškritam ten visi. Iškritam, su lemeliam. Gelbėjimas. O tai, bet kaip ir sakė Kernagis, Egis orkestras. Jo. Orkestras. Ne, ne, ten yra charakteris. Bet tai čia tie laikai, aš spėjau, buvo to geriausia, kai buvo tie laikai, kai niekas nesuprato, ar tu baigi karjerą, ar tu dar žaisi. Jaučiu, buvo tie porą metų tarpinės, jaučiu, kai supratai, kad baigęs karjerą, tai jaučiu, tie tokie gal smagiausi keli metai ir buvo, kai atsipalaidavai tuo metu. Ne, ne, ačiū. Čia karjeras. Manau, aš to, kad tai buvo su geriausias karjeras. Koreliuoja ir geriausi laikai. Ten nebuvo geri laikai, seniai. Jisai būtent nežinojo to dalyko, jis nežinojo, kas laukia ateitį. Ten, seniai, aš jau vaiką turėjau, žmoną, du laikai pasibaigė viskas. Prasidėjo kančia. Tai geriausi laikai buvo Amerika. Ne. Ar Europą. Jo kurį tarpsnį sakytum, geriausias to buvo Olimpiada. Bet irgi tas geriausias laikai, taip, vienas iš karjeros pusės, kitas iš finansinės daugiausiai padarbių. Iš finansinės, iš pramogų, tai nežinau. Čia jau nuo tavęs priklauso, kas tau svarbiausia. Ne, šiaip tie visi laikai tokie buvo labai stipriai skirtingi. Žinai, mano prasidėjo gal tas laikas, kai aš persikėliau į Kauną gyvent, likau su močiute, tai buvo vienas laikas, kol užaugau Kaune iki 16, ten buvo... Nu, išskirtiniai irgi laikai. Gatvėje praleisdavau daug laiko, tai po to išvažiavau į Ameriką, į mokyklą. Ten irgi toks, žinai, ateini į mokyklą, anglų nežodžio, nieko, susikalbėti su niekur negali, visi kaip žiūri kaip į bežionę. O buvo sunku pereiti iš to, vat, iš tiek, Kaune ten, nu, kas, verhatūra buvo jaučiu, viskas, ką norit, ką daro, visus pažįsti, viską, žinai. Ir tada Amerikoje, kur svetimas toks visiškai... Vienas. Ne, tai žiauriai sudėtinga Amerikoje ir atsimenu, žinai, Amerikoje ten reikia sakyti, yes sir, yes ma'am. Jie turi tą tokį. Pirmą dėlą ateinu į mokyklą, direktorius ateina, sako, koks tavo vardas, sakau, Lina, žinai. Sako, turi sakyti, yes sir, man, take to naks. Pašaltų seras. Nesakysiu aš jokių sir. Bet tas panetkas iš pas greit išmušė. Išmušė, girdėjau. Bet kaip išmušė taip kažkaip reikalaudami, ar išmušė to, kad jie tiesiog gražiai mandagiai stavim elgės ir tu atgal tą patį. Ne, matai, aš turėjau labai kietą trenerį.
Nu, toks buvo griežtas žiauriai. Mm. Jis ten vienas žymiausių to Amerikos trenerių. Kokią pavardę atsimeni? Stu Veteris buvo. Durantas po to pas jį buvo, ten daug žaidėjų ir jis žiauriai griežtas buvo. Nu, ir aš nieko neturėjau, nu, tai ta prasme, aš atvažiavau į mokyklą, aš gyvenau pas ten kitą trenerį. Mane nuveždavo į tą mokyklą 7 ryto ir 8 vakaro aš namo važiavau. Tai ten nėra, kad gali prisidirbti, bet ir tai sugebėjo ten prie reikalų prisukti. Žinai, ten buvo nepripratę tokių dalykų, aš iš Kauno atvažiavęs ten, tai žinai, o ten geriausia tai Amerikai, kad tik reikia užbrauktos pasirinkimus. A, B, C ir D, bet per visus testus, tai žinai, man, tas man idealu buvo. Puikios sąlygos rašinės daryti. Puikios sąlygos ten buvo. Tai man rodo, kad ten nenusirašinėtas, ar spėlioti. Ar, ne, ar nusirašinėdavo, ar spėlioti? Ne, nusirašinėdavo. Nusirašinėdavo. Tai girdėjai anglų, tai nesupranti, ten tu sakinio negali. O kaip tu žiūrėdavai, tai sako, kai priekį kažką... Dvigubai didesnį. Jis viskai širšau žiūrė. Jis rasdavo, kur atsisėjo. Keliam brolą. Ta sistema, jie nebuvo pripratę prie tokio dalyko. Nežiūrėdavo tai stipriai. O po to koledžas buvo. Koledžas buvo žiauriai smagus dalykas. Pusę metų buvo... Buvo labai įdomu. Tai čia tie filmų dalykai, ne? Ja, ką rodo, tas ir yra. Ten grinai filmų dalykai, tu žiuoji vis tiek dar iš mokyklos, mokykloje ten nieko nesugebėjai nuveikti normalau, realiai, ir įmeta tave į koledžą ir ten, žinai, vien studentai, pas mus ten daug, kokia 100 000 studentų buvo. Ir vis tiek tu esi big man on campus, žinai, žinai, ten arenas pilnas, viską, tai buvo labai smagu. Bet biškai grįžtant, kad gal kai atskaitvarėjau į Ameriką iš Lietuvos, Lietuvoje buvo to kultūra, manau, auklimo, tai mokyklai visi šaukė, reikia kelia balsą, ten jaučiu direktorius kažką šūlį prisidirbi, šaukė, reikia. O Amerikoje nebuvo, kad jau pas jos buvo vyravo tas, toksai, kur bando per dialogą kalbėti su tavim, ten tave auklėt kažkaip tyliai, ramiai, ten nešaukdami. Nes nebuvo taip, kad tu suprasdavai auklimo kalbą tik per tokią agresiją, tą seną lietuvišką. Ir tai bandė auklėt gal ramiais būdais. Ne, manęs ir ten neauklėjo ramiais būdų. Ne, man Kaune, tai Kaune mane išmetė iš vienos mokyklos, perėjau kitą mokyklą. Na, aš jau į ketvirtą tą sporto mokyklą, nuo 5 klasės iki 9, bet 9 jau taip labai retai nuėdavo į tą mokyklą. Ir po to padarė gimnaziją. Ir padarė vieną pereinamąją klasę, kas, nu, netitinka pažymiais. Pereinamąją klasę. Pereinamąją klasę. Labai gražiai pavadino. Aš buvau pereinamąją klasę ir tada... Nu, metus davė tą užsitaisyti pažymis ir tada tą į gimnaziją priimsta. Nu, neišsitaisiau pažymiais. Nepriėmė į gimnaziją. Ne, neišsitaisiau. Tada jau į savo rajono mokyklą. Aleksote. Va ten tai buvo mokykla. Buvom turgui. Buvom Aleksoto turgui, ką tik video filmavo. Va ten tai buvo mokykla. O... Išgyvenimas ten buvo? Ne, matai, man tai nebuvo išgyvenimas. Nes sportininkas bet... visą laiką gerbdavo, ne? Nu, ten mano, žinai, ta šoblo draugeliai visi, kaimynai, dabar visi sėdė. Po 20 ramiai gavę. Ilsis į sanatoriją. Po 20 jau anksčiau neišėjus. Jeigu 20. Kažkaip ten tas buvo, bet tai gerai, kad mane pato tėvai jau išsivežė. Nu, neišsivežė, pasakė, reikia važiuoti viskas ten taip susiklosti. Bet tavo šeima buvo Amerikoje, tu dar buvai Lietuvoje, ne ten kažkiek. Jau, mano šeima išvažiavo, kaip man buvo 10 metų. Ai, tai tu su mačiutė daug buvai, ne. Nes pamanu, mano klasiokai, kurie su mačiutėm gyvendo, tai jie realiai vieni gyvendo. Pas jūs pas buvo, kad mačiutė nesugaudydavo, tai jaučiu, nesugaudydavo. Nu, jinai nesugaudydavo manęs, bet žiauriai kieta buvo. Nu, tikrai ten tokio. Tai jinai kiek galėdavo, tai mane prilaikydavo, bet kita tai mane vis tiek ant pačio galo tas krepšinis laikydavo. Na, žinai, nu, iki galo ten vis tiek nepridarydavai tų nesąmonių. Pridarydavai labai daug visko ten yra, ten tokių dalykų, kur, žinai, net negali realiai pasakot, bet vis tiek krepšinis, nu, po to eidavai treniruoti, po to turėdavai sportuoti, po to būdavo treneris, žinai, kuris tai prižiūrėjo ir padėjo, tai krepšinis... Nuo visko to blogiausio sulaikė. O disciplinai iš karto turėjai, ar treneris tavo turėjo įskiepyti? Ar buvo problemų disciplinai, nes vieni būna pradėl lankyti, ką aš iš karto jau būna disciplinuoti, ten, žinai, o kitus reikia dar biškį įvesti, kur turi talento, pavyzdžiui, bet biškį... Ne, gal buvo periodų, kai toks pasijauti per geras, ten 15 metų ar 14, nustojo sportuoti, ten to priaugio svorio nepažaidė, tai vieną kartą treneris pasikalbėjo, bet pas mane, žinai, ta disciplina, tai, nu,
būdavo sportuot, būdavo gyvent. Ir ten 100%, ir ten 100%. Balansas. Ta prasme, bet o taip, tai noras kažką pasiekti visada, vis tiek, ne, nu, aukodavo ir tas išeiti iš to viso gyvenimo, vis tiek užsibrėžęs būdavo, žinai, kaip vaikas, nu, ar ten ką, tai dar Kaune augi, tai nori mašinų turėti, moterų daug turėti, tam prasme, tas tokios realios svajonės. Bet, nu, jeigu, bet dvi paprastai. Čia tik, jeigu Kaune augiasi. Ir Vilniui tų moterų nieks net nenori. Ir krepšinį, nu, Vilniui nežinau, ar labai kas šitų moterų nori. Mes jau plaukus dažame. Tai, o man dar įdomu, kai nuvarėjai iš Tatus, nepajautai skirtumą tarp savo bendramžių, kurie būdavo Kaune, ir ten netrodo, kad myžiniai visi kažkokie. Blemba, taip... Nes man kartais vakariečiai, kartais atrodo jau tokia, nu, kaip mes pasakytume, myžiniai, nors jie tiesiog kitokie, tiesiog pasiūrėjau. Blemba, bet gal lėčiau. Yra visokių gangsteriukų, žinai, nes... Ne, tai gangsteriukų tai yra, bet jeigu gangsteriukas, tai nereiškia, kad ne myžinius. Taip. Nu, gal. Čia irgi, jau visokiu. Ką yra pasakos, ką čia atsiminu? Nu, kad su J.R. Smith'u tenais visai patikdavo tas... Su vaibinai, ne? Su J.R. Smith'u? Yeah. Ne, su J.R. Smith'u mes nesuvaibinam. Ne, ta prasme, kaip kalbi apie nurautą žmogų, tai J.R. Smith'as yra trim galvom, blėt, už visus dar daugiau nurautas. Nei, ok, prieisi prie šito. Ok. Ta prasme, super talentas. Ten, jis labai talentingas. Ta, ne, tik dėl to ir žaidė ten NBA tiek laiko, nes ten turėtų būtų mažiau talento, nei jis turėjo, tai ten senai būtų išmetę iš to, ką jis ten tokius dalykus darydavo, kad, nu, atrodo, protų nesuvokiamą. Jis ta vieną buvo padaręs kliurkio finaluose, kur kai su Lebru žaidė, kai ten, ar jis savo kašį metą? Ne, jis ten įsivarė. Ai, įsivarė, jo. Nu, pachmėliukas galbūt. Kruglyčia buvo Henis Smith. Prirūkęs jis buvo. Gerai, bet nes vis laik yra tas vizduojamas, man jokinga būna per amerikiečius filmus, kai rodo tos šulės blogiukus, tai tie šulės blogiukai Lietuvoje, tai duchai būtų tiesiog, žinai, locheliai, tipo, kur net neatrodo tokie. Tai būdo Amerikoje irgi tokie, kad bando vaidinti kietą, bet matai, kad Kaune tas kietekas pražūtų per sekundę. Matai, šiaip čia, žiūrint kokioje mokykloje esi labai ten, bet kur daug tų krepšininkų atėjo ir... pas mane komandai buvo, tai ten, nu, realiai tenkėti bičiai, ten, dar Kaunui, tai, nu, reikėtų pagalvoti, nes, nu, kur jie yra augę ir ką jie yra matę. Čia Kaunas, nu, yra palyginus ten žinai, šaudo, nuo 10 metų ten. Nu, dabar pagalvoju, kad jo, iš tikrųjų. Jo dodžiai komandos jaučiu. Ten visus lenkia, ten, ta prasme, iš tokių rajonų, kur jie išėjo, tai čia, nu, su mumbiški, tai pas mus čia visų tų reikalų. Kai aš augau Kaune, taigi tas nu, visi bahūrai, mafija ir čia buvo nu, bangų banga tuo metu. O ten tas ir lygiai girdi, ten šaudo, kalą toliau. Ir, nu, tie rajonai, ne? Yra. Jo, ir ten visi be tėvo užaugė, sakykime, dauguma. Tai ten tokie, nu, tikrai minkšti bičiai, nu, ne. Ne, nu jo, aš dabar geras pointas, aš jau niekada dabar pagalvojau, kad realiai NBA laikosi ant tokių iš tikrųjų lygoj žaidėjai. Nu, labai daug tokių žaidėjų. Ne, tai pas mane buvo komandai tas Kenijanas Martinas. Nu, ten buvo kietas bičas. Ten, žinai, o ką jis? Turėjo nemažai galvos problemų, aišku, bet... nu, jis buvo toks NBA bad boy, ten kaip pirmoji draftavo, man atrodo, New Jersey's, po to jis ten daužydavo visus ir toks... Tai kumšiais ar aikšteliai? Ar kumšiais ir aikšteliai ir ta, ir buvo vienam ten per treniruotę, vienam kai davė, tai akis užsisuko. Realiai, bežodžiu. Du perspėjimus davė. Du perspėjimus. Į kojas pašaudė. Ne, du perspėjimus davė. Vieną kartą pataikė jam šalkūnės. Antrą kartą pataikė. Pirmą kartą perspėjo specialiai antrą kartą pataikė. Trečią jau nelaukė. Tai pats šalkūnės. Tai ten, žinai, tokių tikrai negali sakyti, kad amerikonai yra minkšti. Ar nu, būtent žaidėjai, tai jo. Ar ypatingi tie ir... ten, kaip paklausai, per ką jie perėjo ir atėjo ir ten... Jų geras istorijas ir nepasakai jau prie jų Kauno istorijų. Ne, tai mes žaidžiam pas mane Eversonas komandoje sėdėm ant suliukų ir jo motina kitoje ten... Kortsaidė sėdė kitoje pusėje, sako, pažiūrėk,
čia kas ten jau gaunasi, sako, čia mano netikras brolis, sako, jis jaunesnis už mano vaikus. čia kaip per tokią filmą vieną buvo, pamiršau ten apie jodukus, ta komedija, kur ten labai ilgas pavadinimas. I don't drink. Jo, I don't drink. Tai va, geras buvo tas. Tai va. Ta girdė visi matė. Ja, bet. Ne, ten realiai yra Max išprotėja. Max. O dabar vis dar taip pat, ar koks šiek yra pasikeita? Matai, aš dabar nebuvau to NBA, bet dabar NBA sakė, girdė visi taip rūko tą žolę, kad... Dėl to visi nurimė. Nurimė. Ne, tai gal kartas biškai pasikeitė. Kas sako, tos testosterono numuša. NBA ką padarė, jie labai atjaunino NBA. Jau tų veteranų, tų visų, jie... Ali, visi arba Kinė varo, arba Europos. Išmeta tos jaunus žaidėjus, jaunas jau 22, girdi Max kontraktas, žolė legalizuota, tai sakė ten, wow. Ne. Bet to pastavė tavo laikės, jau būtų alkoholis didesnė problema negu žolė, ar ne? Ne, nu tai vis tiek, matai, visi gal žmonės susikūrė tą, kad, nu, sportininkai, režimas ir taip toliau, bet, nu, visi mėgdavo tūsint, visi gyveno tos greitus gyvenimus, sakykim, bet ir iš kitos pusės nežiūrė, daug spaudimo yra. Nu, realiai tau ten reikia pastovi prieš to žmonės žais, performint, kontraktai, tas, nu, tai, o žolė visada būdavo, žolė vis ten stipriai rūkydavo, tik turėdavo kaip tuos testus apeiti. Su dirbtiniu penimi išdavo. Ne, yra žaidėjai, kas rūkydavo prieš varžybas, žinai, prieš žaisdavo ten, tai tas visada buvo. Žydrūnas Ilgauskas, paš. Tiek žiūrė, kad sakė pasaulė Gerai, o tada skietvarai, nu jokas komandavo, tai yra kenionai, martiniai visokie. Tu nebuvai kenionai užmetęs netyčia su alkūne, kaip sekęs būti to rūkiu? Ta visa, išlaikyti savo autoritetą, kaip jauno žaidėjo, kad tu nesi pastumdalis ir panašiai. Nežinau, gal man taip kažkaip natūraliai gavosi, ne dėl to, kad aš ten bandžiau kažką labai įrodyti, net nieko aš ten nebandžiau įrodyti, būtų pasakę, būčiau daręs, žinai, bet gal ta mano tokia laikysena, žinai, ar tas... Bet plaukų nebūtum taip dažys. Gerai, jau prieš pat kiek galvojam, užtenk. Kiek kada pačiu jos? Jeigu lėtų... Tais laikais tikrai. Jeigu lėtų kaip NBA naujokas, tai žinoma taip gal. Tai jeigu neatsiminėjai pasilino, nebuvo ką dažyti pirmais, kad jis NBA pasitin buvo visą galvą švarėlį. Bet dabar lošias tokiais plaukais, kas ten yra, man rodas, kažkas spursas. Štai Šrioderis. Sohanas. Tai Šrioderis nesikeičia. Jis ten tik dažo vieną tokią dalį, tipo. Gerai, žodžiu, ne plaukas. Ne, tai ten dabar, tai matai, NBA visada nueina į tą. Visi stilegos, pizdės, ten juodi pradeda su savo tai stiliai. Ne, juodaodžiai. Ten, žinai, iš reperių tą madą ateina. Ja. Nagus dažas dabar viską. Ja, mačiau dabar, kad... Ja. Kaip ypatingai tas Žemorantas dabar, ne visus juokina, kad kilės iš tvarkingų šeimos, o ten su jis ginglais kažką mojoja, kur... Tai realiai tas pats yra J.R. Smith'o istorija. J.R. Smith'as ten iš dėlio šeimos. Anelė? Jo, jo. O tai kas jie tam ištingumas? Tėvas mama ir jie ten normaliai gyvena ir viskas tas geras mokyklas ir po to ten taip kažkaip. Kaip ir aštuntą mylę tas. Nu. Bet ne, aš atvažiavau į mūsų komandą, tai blemba, kaip paėmė komandą, kur nu, turbūt blogiausia naujokui gali nuvažiuoti, tai ten buvo. Nagetsai? Nagetsai, jo, jo. Nu, mūsų ten Tagets vadino. Tagetsai, jo, mūsų ten buvo ta... Tai ten pastoja, kas ten darydavos ir ta, nu, ten... Tave žavėdavo tas, ne? Įspūdingai buvo. Ne, matai, mane žavėdavo to, kad man, aš ten būdavau pizdės, koks geras bičas. Geriausias bičas. Viską galėdavo daryti, bet vis tiek to lygio nepasiekdavo, žinai. Okay. Tai aš tai po to, kai kitas komandas nuvažiau, blė, taip galvoju, kažkas biški netona. O tai gerai, bet nebuvo taip, kad ten... Su įsiliedavai jais, su jais tas nesąmonės daryti kažkokias, ar toks būdo iš šonė? Ne, viskas, pavyzdžiui, ne tai, kad šonė, mes būdom atskirai. Ne, nu, jie turi... Nu, savo gengą kažkokį? Ne, nu, tai ten vis tiek būdavo tie klu... čia jie irgi tą žodį svetį skamba. Šiandien labai plano ledo vaikštų. Man jau vieną koją lūžus buvo. Mes toj prieš šitas Mainauskas teisus buvo. Ne, nu, mėgdavo tos hip-hopo klubus. Aš kaip Denveri vis tiek, žaidžiau, tai aš buvau vienintelis baltas komandai. Ką varydavo, R&B kokį? Vienintelis, visiškai, vienintelis baltas.
Nu, buvo Meksikonas Nahara pirmus tris metus su manim, po to ketvirtais tie grįžo Birdmanas. Geras buvo. Frajeris. Geras frajeris. Jo, ja, ten neįlinis personažas irgi. Bet tada jis grįžo po savo tų narkotikų tik... Rehabilitacijos kažkas? Ne, nu jis buvo pašalintas. Prigautas buvo, bet jis ten nesužalytė, man ras jau. Ne, ten jau surimtas buvo prigautas. Ir tada jis grįžo ketvirtais mano metais, tai tam jie, nu, tai aš buvau vienintelis. Tai ten kažkaip ir pasiskirsti gerai buvo, ten tas, kur klubai man patikdavo, jie neįdavo į jos. Tai buvo problemai. Tai viskas man likdavo. Tai tu labiau eidavai tos tokius kaip eksitas būna, kus nors klubelį tokie, kur ne hip-hop? Ne, ten būdo ne, ir kaip tokie lengvesni žymiai. Nu, paprasti normalūs klubai ten, na, ten ne kiti, kur hip-hopo buvo, kur ten tai, daug šaibus man... mieto beli kiek tipo... Ne, šaibu tik striptizo klube mieto beli kiek. Ten irgi didelis... Markai, jisai be tėvo, žinok, augiai. Jam reikia pravesti. Jam reikia paaiškinti, kur šaibas reikia. Paprastam klube Markai nemėjo tik šaibą. Markai, jisai tokį eksitą ateina ir nori babkės. Ne, striptizo klubai žiauriai didelė tema būdo... Aš nesuprasdavau ten, kam jų reikia. Aš tai niekada nesuprantu. Aš turiu savo nuomonę, aš... Aš pasilaikysiu. Žiauriai patikdavo ten. Vis dėlto taip, ne? Ne man, bet ten... Liniam subjektui. Jiem. Mėtido šaibas. Nu, čia gerai, čia sakau, ta reperių kultūra. Gerai, o tai kai kiekvieną vieną tašką sumėti, gal papasakos, kaip atšventi ir nebuvo šventimo jokio, tiesiog to vailinis grajus čia buvo, kur atrodė toks, tiesiog nieko, tau čia nevyko. Kiekvieną vieną, kaip aš atšvenčiau, ten klube, kur visada buvau. ar trisimėsdavau, ar kiekvieną ten nuėdavau, ten... Ja, mano draugelio tie visi klubai priklausė ten pagrindinė, žinai, aš turėdavau stalą savo visada, viską ten teidavau. Ir tai taip ir aš švenčiau, man atrodo. Na, bet šiaip geras turėjo būti. Ir sakydavau vis laikį mano sąskaitą. Ne, sąskaitą sumokėdavau, bet jau žinai, kaip būtent toks ir tas visas padavėjas, jau, tai padavėjas visada sakydavau, kiek nori tu. Tipsu, tai tipsu, žinai. Po to prasivlaivai. sąskaitą štuką, tipsu iš tų. Bet gerai, bet palauk, tai tu bet anglų kalbą gerai pramokai jaučiu jau koledžiai, nes aš galvoju, jeigu pirmas sezonas NBA ir ten tas savo laužyti anglų kalbą kabinėtas padavėjas. ne. Kam ir dievuška, kam ir dievuška? Ne, pramokau gerai, bet ten jau, žinai, kai esi NBA, jau problemų ne... Negaliu nekalbėti. Darbiausia mokėti vieną kalbą, kūno kalbą. Ta, matai, kai nuėjai į NBA, yra visai kitas lygis. Gerai, dar... Gal kada nors žinosi, Mark. visai kitas lygis. O dar kada nors kokių krentai įminti, ką esi gavęs kažkų privilegijų, išsisukęs nuo kokios baudos, nuo kažko, kai ten, tai, pavyzdžiui, esi Denverio žaidėjas, ten dar kažkokių gavęs privilegijų tokių mieste kažkur. Sustabdo policija kokia, pavyzdžiui. Denveryje esu ir nemažai, tai kai kurių tikrai negaliu pasakoti. bet, žinai, būdo, ten išeini iš klubo, ten, aš visada turėdau draugelį, ar ten komandos apsauga būdo. Kur kartu būdavo, žinai. Tik ten... vieną nelabai paleisdavo, vieną pats neįdavo. Ne, atgalėdavo, bet aš... Kaip sovietiniais laikais, tipo agentas. ne, aš kažkaip pirmais metais, matai, kaip pirmais metais aš dar atėjau į NBA, man buvo 20. Ir Amerika, nu, klubai tu nuo 21. Ir aš visada buvau su to komandos apsauginiu. Niekas nežinojo, ką jis daro, bet buvo paimtas prižiūrėti visus, žinai. Ir mes ten su juo susidraugavom. Po to jį išmetė iš komandos. Per daug susidraugavo. Ne, vieną netyčią nujungė ten, kur dirba komandoje. Netyčią. Jie rankomu sikavo papolė. Ne, jis toks būdo, žinai, ir toks visada pasibė žodžių. Tu ir ten duoda kam nors. Ir tas draugelis mano, ir tas kitas, žinai, draugelis. Ir mes būnam klube, ir jie susiginčia kažką. Ir tas vienas sako, tai duok man į galą. Tas gerai, tu buvo. Tiesiog žodžiu žmogus paprastai padaro. Ir prajungia biški. Bet jokinga, kad tipo, iš Amerikos šitas istorijas ne iš Kauno. Kiečius, kad čia Kaune vyksta. Jo, tai ten būdavo, tai būdavo ateina ten, pavyzdžiui, linai, nevairok šiandien. Šiandien greido net. net nesėjo ten tą viską, bet... Gerai toks žmogus. Ne, pačioje policija būdavo. Ai, policija, taip pasako, ne, tiesiog, oi.
Kur Denverio šerifas pas paskambino. Nu, čia už vairo netiek. Reidai. Tai būdo labai, labai pozityviai. Geras kosmosas. O kaip, aš esu, man rastu minėjai, kad tau Torontas nepatiko, ne? Bet jis niekam nepatinka. Ne, Torontas gal ir toks įdomu, ten tik tas toks miestas, žinai, šalta. Daug mokesčių mokės reikia naugos. Apsinempis mokesčių, po to trauma dar tas. Toks, en, toks susijęs. Toks jo, su tom visom. Ne su Denverio sageriais. O Denverio, Denverio. Ne, o šiaip tai va, čia Kariniauskas yra tas jo ležuviukas, toks ikoniškas momentas jo karjeros, tikriausiai prisimins visą laiką. Turi kažkokių savo, kurių išskirtum, gal nebūtinai. Tai, nes mes su Marku gal kalbėjom, kai tarėmės prieš pokalbį, tai tas kem vienas taškas, aišku, čia mūsų žiūrėtas, laitas bilenkė kartu, atmintinai jau ten mokė visus tos metimus, nes labai daug žiūrėdavom tada, kai įmetė, nes kažkas įspūdingo atrodo, kad lietuvis, man tai bas, tiek ten kosmosas, aš net netikėjau iš pradžių, kai man sakė klasiokai, taip aš sakiau, netikiu, taip, kad kem taškų kažkas įmetė. Ir turi kažkokį išskirtinį, kuris prisimini. Pavyzdžiui, bet gal galim susiaurinti kokį noris, pavyzdžiui, defensive play, gal esi kažkam stogį išrašęs, kuris agrai norėjo išrašyti kokiam naglam priešininkai komandos. Ar mikro dvikovą šiaip. Tai panašu, kad aš gyniausi. Čia kaip Karmelo, man pinigus mokė, jau išgynybą. Ne, tais laikais. Ne, bet tai gindavai, jaučiu, žinai, kaip europietis, tai turėdavai tikrai ten stengtis labai dar. Ne, tai gali stengtis, bet kai negali nieko uždengti, negali. Ja, kaip pastatų, fiziškai neįmanoma. Prieš Lebroną pastato Matai, prieš Lebroną aš dar pradžioj, kai jis tik pradėjo žaisti, galėdavo biškį lengviau pasidengti. Būdavo, nes jis dar mes negalėdavo, tai aš ten atsitraukdavau, kiek einame ir taip sutrypdavo, bet tas tai toks, žinai, dar kažką įjungi tą galvą, biškį ten pamastai, bet tokio tai, tokio vieno kažkokio, tai nelabai kažkas tokio. Žinai, 20-ųjų vasarą, kai laimėjom ten kažką, tas toks įstrigęs visas. Tai... Gerai, o kas tu šovi galvą apie tą spraitą, tai pasakytum į tave? Kodėl? Nu, kodėl? Nu, tai kiek įvaikas matys, Linai, nugi matys. Kuo tu tikėjus, patikės visą šalis? Aš nežinau. Visą šalį, a už durnius lietuvių. Ten, bet gal ir tokia buvo mintis, sukurti ikonišką frazę. Visų pirma, aš neprisimenu to interviu. Bet čia jau policininkas sėdė. Dabar tos mano visus YouTube žiūri, man tėti, tai kokį tu ten spraitą gerai? Ten spraitas buvo, tu alkoholis. Parduot pavardu, aišku, kuris čia tas spraitas? Kuris čia tas spraitas? Kuris čia tas spraitas? Tris butelis išgėrės. Gal čia zyru reikia gergadai? Ten alkoholis buvo, sakau, sunau. Kai laimėsi medalį, galėsi ir tu paragauti. Senus stream grįžta, taip, VK sezoną. Man tėvukas panašiai irgi buvo pasakęs, kažkaip, ai, stovėjom tėvukas prie garažo rūkė, tipo, ir tenai šalia buvo svarstyklės pastatytos, ir aš, tipo, ateinu irgi, tipo, va, tokio gal amžiaus, tipo, irgi sakau, tipo, tipo, kada aš galėsiu parūkyti. Sako, stok ant svarstyklių, kai sversi tiek, kiek aš, tada galėsiu. Ir tokį užgesino, žinai, kad nepasieksi, tėvukas mano didelis. Kur tėvukas jau atrodo, kad realiai gali mirno cholesterolio, tiesiog 103 kilo. Da, vis negali tas cigariuko parūkyti. Vis negali. O tai gerai, tai ką, tai tais laikais tas interviu YouTube'o greit nenugulė, tai tu ką padarėjai ir pamiršai? Ir po to po kažkiek laiko žiūri, opa. Ne, nu, vis taip po to išgarsėjo vis tiek tas interviu. Tai čia pačiam buvo jokinga žiūrėti. Ir šiaip nesenai žiūrėjau tą interviu, nes žaidžiu tenisą su treneriuku. Ir šalia ta, kas ėmė tą interviu, Vlada, kaip jinai Vlada. Vlada su kučiu žaidžia tenisą. Jau neskamba gerai. Kažkas jau ir... Ne, visai tenisą žaidžia. Ir kučia, žinai, davai, tai čia nusifotografuokit, čia spraitas kažkas. Bramba, aš tam treneris, tas manas, apie ką čia kalba, žinai. Jau senesnio toliau matas, parodžiu tą interviu, pas dar pažiūrėjau, žinai. Bet jinai tokio, o tai ką vakare veiksi, kaip naktį praleisi, ar ką, ant tokių ten klausimų uždavė. Bet čia jas pirmas interviu buvo. Rimtai? Pirmas interviu, jo. Tokia ikonik šovė. Nes kitiems buvo nepasiekti, kuris abonintas bičiukas. Jo. Nusižūrė buvo. Ta šovė baigė. Reikia perduoti, kad gerai pasisekė. Jo. Kiekvienant kleizą sušoko. Ir dabar su kužu tėrisą žaidė.
Nešiu kam geriau. Gal ir tam sabojo geriau baigti. Nebeidam. Jis prato. Liau, bet geras. Ne, bet ten, matai, mes ryte, po to tas skrydis ilgas, ta, ir taip, nu, kažkaip gausi, prasišovo, biškai. bet aš man taip pažinėjau, kai tu pagalvok, tu po laimėjai, po tu barai, tu šventijau. Čia, kad ir tau tada žodiduotas intervus, ką tik ten pasakysi? Jo, ką geriau, čia išvardinis alkoholinis gėrimas dabar. Jo, visus, čia kaip Grand Cavalier. čia kaip ir negalėjai, taigi tu pavyzdys vaikam. Jo, tai vat šitas irgi yra momentas. Bet spraito kainas, man tai taip spraito, nu, paradaivai po to interviu. spraitas tai rankom trina, jam vis dar yra. vis dar iki nuškiausia reklama. O dar kažkokį intervą atsimeni, kuris tau patiko, nepatiko, ar kur žurnalistas gal kur buvo sujeris, nesuderinti. Tas buvo su Mačiuliu irgi ikoninis intervas. Kur, ai, jau, vaikai buvo. Jėzų, ten du angeliukai, bet tokie Ne, bet į trenerį tikrųjų sakė. Ne, ta Mačiulis angelas. Matas skirtumą, kad Mačiulis nusaikus. O Kleiza žvengia. Žvengia iš Mačiulio. Jis duoda intervą. Ne, tai mačiau pisa protą iš karto. Mačiulis. Labiau tiki, kad Mačiulis ten treneriuką apšūkė dabar Kėdainiuose, negu kad toks gerėtis yra. Skauda labai koja, jeigu reikia trenerį, tai žaisi. Pasakiau trenerį. Ne, ar Jonsi apšaukė jį, na tai stebiuosi, kad nenujungia. ne, bet nu, ten paskaitai tas nesąmonės, jis aišku, čia išėjo. Sukus daryti kažką nuomonę. Ne, tai tu pokalbi čia daug yra ir buvo, ką čia po to visi čia apsimeta tais teisinguoliais. Kaip tu čia gali pasakyti, ten nusikeikti, kai visi tą daro realiai. O tas ten išsileido savo interviu ir ten skaitai ten kažką. Aš pasakiau ponui Jonui. Jo, tu pasakėjai, ponu Jonu. Prašau, nekelkite balsą. Gal galime kalbėti civilizuotai šią temą? Ne, garantuoju, Jonsai pasakė kažką lygiai tokio pačio, ką Jonsai pasakė ir tas, tas ten buvo, manau, normalus atsakymas. Jo, čia ten tikrai nenorim kištis paratais dabar, kad čia skirstum nuomonės. Tiesiog mums irgi su Benu Jokinga pasirodė, mes buvom kalbėję, kad gyvenime labai dažnai būna tokių pokalbių ir neturi visi eiti viešumą, žinai, nu, tai gali eiti. Teka išsintinė visi. Jo. Ne, tai aš Jonsai pažįstu jau 100 metų, mes taigi nuo pat vaikų kartu užaugę. Jis Saboniniai žaidė, aš Merkurijai žaidžiau. Ten visada žaisdavo. O tai buvo rivals tokie? Ar? Jo, ten, nu kaip, mes viską laimėdavom. Tai rivals nebūdom, bet buvo nu Saboninė, Marčiulinė, ta mes Merkurijus, Kurčios, kai mokykla. Ir po to atsirado Jomantas. Iš mažiai, su blondiniškai, su nusidažęs plaukus irgi. Iš kart nepatiko. Iš mažiai, kai Hamas atvažiavo, kai man po 14-15 su nudažytais plaukais. Blondinas laimėjo Lietuvos čempionatą. Na, Barkė, gal turi šansą? tai mes taigi ten visi va ir... O tai su Joma suėdavai, ar su Joma irgi nuo pradžių buvo iškart kažkoks iki toks? Ne, tai po to mes visi rinktiniai žaidėm, tai... Joma irgi buvo ištatus išvažiavęs, grįžo po metų mokyklos, na, su Fuba Mike tokį didžiulį atgirdį, visas juodas reperis. Kiesa pagalvojęs, dabar jeigu Jomantą mėsį pamatai, tai paprastai apsirengęs, o Linas čia bando kažką... Ne, bet jis išrausras. Taip, primestis fainesnį stiliuką, žinai, kažkaip apsirengti įdomiau. O Jomantas, jūs matau, jūs būna tokį kožykį, džinsiukai, toks paprastai, žinai, tai išaugo. Bet su Detroito treningas jis vaikšta. Ko? Su Detroito treningas vaikšta. Jo, su Detroito treningas? Nes jis per point ateina, nes jis matys taip ne kartą. Ai, nu. Detroito bad boys. Sirvydas gal. Ką? Gal ir Sirvūką atsinti. Sirvydis yra man dajas vienas apšilį pamaikę su žiūriu patenkintas. Iki tokios rankovės, bet jis tiek fain. Tai jo, tai praėjo tada, ką, Graikijoje tau neteko sudurti su tais bepračiais komandų savininkais, ten nebuvo, kad kėlė problemų to kažkokio. Ne, Graikijoje pas mus buvo labai normaliai viskas. Tie savininkai, tai jie ten solidus. Ten pastoja būdavo viską, tie du broliai. Bet ten ir vienas kitą į teismą yra padavę. Broliai? Ja, broliai. Čia Lietuvos klasika čia. Bet Graikija buvo idealus laikas ir... Ten iš žaidimo pusės iškart. Ne, iš visko tu realiai gyveni labai gerai prie vandens. Treniruoti būdavo 1 valandą dienos. Pietietiškai viskas. Jo. Atvažiuoja, treniruoti trūkdavo 1 valandą laiko.
Visada. Nu, mes ten nemažai talento. Bevarimo žaizdavote. Nemažai talento turėjom toj komandai. Nepersingėt. Ir mano kambariokas buvo Teodosičius. O. O kaip? Du nurauti galvą ten buvom. Tai... Ble, bet tai gerai. Smagus laikas buvo labai. Tai jeigu skaityk, eina aikšteliai, viskas gerai dar. Šiaip smagia miestė gyvenė tienose, ten įdėjau čia atsiminimai rimti. Ir jau pučia pusės pasakoti, jau čia irgi negali, bet gal nekapsi. Jo, bet jo, ten smagi viskas ir, nu, kai žaidi dar su tokiais gynėjais, žaidėjais, ir aš o nereik gal pastojais, man tik nepaduoda kamalo. Aš karštas šiandien dėlės. Pistolinas būdų. Pistolinas. Jei, kam nors kitam paduoda, tai žinai. Bet jo, labai. Mes į kambario, kad tu tik man turi padavyti. Labai geras laikas buvo, tikrai. Graikas, tokios graikas, nu, tas mentalitetas jau visai kitoks, tas moteris kitokios. Vyras nesidomėjo labai. Bet gal ir tau, Markai, būtų kavai. Gerai, kiek ant šito važiuotų, dar supratau. Veikia, bre. Kiek važiuoju, aš matau, ne, gerai, aš sugersiu viską. Ne, bet reikėdo, pavyzdžiui, važiuodėjo, nu, prieš Panathinaikosą, tai... Nu, įspūdinga būdo. O tai buvo? Ai, nu, ten tai kosmosas. Ten žais būdo įspūdinga, o ten girdi, laukia, atvažiuoja Obradovičius, Šaras, Spanulis, Deimantidis. Plema, ten buvo... ten komanda buvo, nu... O finalus Graikijos laimėtus tais pats, ar ne? Ne, mes pralašėm finalus jiems Graikijos. Bet jų teisėjai buvo nupirkti. Bet čia toks nėra didelės paslapties, kad jie taip daro, ne? Sugeba. Nu, senais laikais tai būdavo, bet mūsų paskutinės varžybos tai atšaukė. Nu, ten mūsų fanai, taigi ten lupo viską, ten riaušės buvo. Nes fanai jie suprazo, kad tie teisėjai pirkti yra, ne? Bet ten ir tie, iš pradžių. Ja, čia ten toks chaosas. Ten toks chaosas. Ten tiek viskas nupirkta, kad tas pats kaip nenupirkta. Perperka. Ne, tai aš žinau istoriją, kur vienas Lietuvos treneris pirko teisėją. Realiai, čia... Realiai stoja, ne čia, čia Lietuvoje buvo. Tai treneris pats eina, ne? Nu, ten per tą buvo, čia tokie, žinai, kaip gandų lygi, tai niekad negali žinoti, ir tas teisėjas taip netisėjo, kad jie prapiso. O tos juos, ble, čekį išmetęs, jūs negali užsigražyti. Klausimas... Tik su čekio, aš atėjau. Klausimas gal nedajėjo pinigai. Tai, žinai, dar čia gandų lygi. Nu, man su Graikija tas yra įsimindiausia, aš nežinau, čia kuriais metais buvo gal prieš tave ar po tavęs, bet kad tie fanai jau muštis, tipo, aš to gal patikęs pasakos, ir kad realiai istorija, kad vienas ten kalašą atsinešė, gal šešis nušovė ten, kur turėjo tik kumšius jėdų žydis. Tai pagalvojus, tai čia jau nenormalu, nes... Fanas kalašą atsinešė. Jo, jo. Nupylė ten kažkiek ten tų... Ten yra. Pao fanų apmarotas. Yra nenormalumo, bet žaisti tokioje atmosferoje tai visą laiką. Nu, aš dabar žiūriu Žalgirio grafiką, noriu nuvažiuoti arba į Graikiją arba į Serbiją, pamatyti pažiūrėti, tą atmosferą šį būtų žiūri įdomu, jeigu pavyks, tai norėčiau nuvaryti. O Graikijai tavo laikais irgi būdo, ne kad tiesiog arenui visi rūko cigariukus, tai niekam jokių problemų nėra. Užuosdavai aikštelį cigarečių dūmus? Užuosdavai ten viską, bet pas mus... paskutinėse finalo varžybose, kur atšaukė, nu, ten išvarė tas fanus per vidurį, bet mes fanai jau susimušė su policija prieš varžybas. Ir tie policininkai varė šarinės dujas, tai išbėgė apšilinėt, žinai, visas tas. Tai, nu, jo, ten, tai prasme, tais laikais dar Graikijai buvo, nu, nebuvo, tai dar dabar vis tiek tai tinklai, ten saugiau biškai padaryta, ten tos baudos didesnės. Tai jis pas mus dar tokių buvo, taigi ten mėtėdavo viską į tave. Tai ten po to nuvažiuoja pas tuos ir nu, neįmanoma ten laimėti, ką tu ten laimėsi, žinai, ten skrenda viskas į tave, visi ten rėkia, ten žais, apie galą sudėtinga. Dar, net negalvoja apie žinai. Dar nuteisėja, plius ten žiauri gera komanda irgi sėkia, nu ką tu, toki gynėjai, Deimantidis Šaras, Čelko treneris. Bet tais laikais dar tie Instagramai, sakė, nedominuodavo, tai gal nebūtų tiek žiauri, kad nelysdavo į galą, bent prie social media taip tiem žaidėjom, nes dabar kiek žaidėjų būna, ten pasidaro dėjamsus, ten Olimpiakos, tu panaikos, ten aš tavo žmoną nužudysiu, ten su galva tavo vaikui, ten... Be, žinok, rasdavo, kaip pasakyti irgi tos dalykus, ten, manau, taip, net, ten sena tradicija. Mailus jūs davo. Bet
dabar galvoju, gal reikia, žinai, nuo to kašio turbūt einant, žinai, apie šiaip pakalbėti, nu to pačiu per kašį, bet apie tave. Kaip tau iš esmės yra, vat, kai baigęs kašys, ane? Kai nebeliko žaidimo būtent, jis liko kitaip gyvenime, bet žaidimo, kaip tau, ar tu labiau tokio jokičiausi esi požiūrio, kur kašys va, darbas man, aš dirbu, padarau čia savo darbą, dirbu, visi nekenčia savo darbo kažkiek, ar tau vis dėlto buvo ten tas ypatingas toks ryšys, kur... Ne, tai matai, jis dabar gal taip kalba, nes jis žaidžia tą kašį dar. Ir žaidžia pačiam aukščiausiam lygį ir ten tą, žinai, kai žaidi ir eini per tos ilgus sezonus, vis tiek kažkiek tau nusibosta. Ten lauki tų atostogų būna. Ar kreis pavėdinė? Jis dar ten kitoks biškiai yra, iš viso ten labai labai paprastas ten toks kaimo žmogus. Tai, bet vis tiek tu... Kai jau baigi žaisti, nu, tu daug prarandi labai. Ta dopaminai žiūrovo, ne? Ne, nu, tai dopaminai žiūrovo, vis tiek tu visą gyvenimą, aš nuo 6 metų žaidžiau krepšinį, tu eini, tu prarandi, tu nežinai, kaip tą pakeis, dėl to daug kas iš žmonių, iš tų buvusių krepšininkų, ir tą susiduri su, žinai, ar tu pradedi gamblinti, ar kazino, alkoholis, ar tą, tu ieškai kaip užpildyti, o to užpildyti nėra įmanoma. Viskas. O tau buvo irgi šitas dalykas? Man gal neužpildyt, man taip, žinai, vis tiek, nu, norėdavai kažkaip dar pajust ir ten pasijaus, kad, žinai, kad toks tas būdavo, bet su laiku susitvarkėjai, bet yra daug kas, nu, neįmanoma iš to išeiti, tai tu ten lieki. Daug kas nesutvarko. Ir, nu, esmė, kad tą pakeistų, niekas to nepakeis. Nu, to jausmo, kai tu išbėgi prieš 20 tūkstančių žmonių, žinai, ten... Ai, tai tiem, kurie NKL baigė karjeras ar tipo LKL žaidėjų, čia neturi to, žinai. Daugiausiai gyvena. Bet tie daugiausiai turbūt tam Kazinkiai lošia. Nes jie bando tą jausmą surasti. Nu, aš mano žiniomis... Angrajo. Mano žiniomis... Tu išbėgi pasvaly 400 žmonių, tau ploja. Negali. 400 čia ten gerai. Mano žiniomis, tai Markas žino kelis būdus, kaip pakeista jausmą. Top 3 būdų. Ir nėra taip labai užsitinga. Aš net nežaidė, žinau. Gali top 3 pasakyti, kaip krepšininkams arčiausiai būti tos euforijos, kai lemiamą metimą įmeti. Jo. Tai gali pasakyti top 3? Ką? Top 3 gali pasakyti. Top 3? Kaip prioritėti arčiausiai prie to dopamino, kai krepšininkams yra arenai. Iš kur gau dopamino? Klubė 10 nuskabint. Čia trečioje vietoje. Čia trečioje vietoje klubė 10 nuskabint. Tada... kai ant tavęs kas nors raunasi, Šiauliuose, pavyzdžiui, išjungta žmogų, tiesiog tavęs linda, tau trukdė vakarą ir pats prašysi, ir top vienas, nežinau, su Linu Kleiza pagerti. Tai tu įsivaizduoji, kad taip, kai tu ten Šavalką klube nusikabinai. Ne, dešimt. Čia tas pats Šavalką, bet irgi dešimt. Mes prieš Argentiną pasirbyti. Ne, žiūrėk, Senį, aš tau paaiškinsiu, kai aš 6 savaitės šilės nusikabinu Šavalką ir 7-10 nusikabinu, tada aš labai gerai jaučiuos. Okei, čia kaip ryto fanai, ne, taip, kai nelaimi daug metų. Ir tada tą vieną kartą labai gerai. Dešimt, ne, Senio. Ne, dešimt mažai iš tikrųjų. Reikėtų įvertinti. Kokia čia skalė? Kieno čia? Kam čia Lino skalė ar tavo skalė? Tu dešimkių klube nebūna daug. Ne, tai Lina, aš tiesiog, nu, kad tai sunku nustebinti. Jo. Bet tu pabandyk, Marka. Ne, man jau dėl plaukų išduchino, dėl mano merginų pasirinkimų išduchino. Jau nebeto. Marka savo 10 radė, sakys 7,5. Ir iš šito kampo, jeigu fotinės, grinai, va, tik tokio atveju. Tai gerai, bet tau tai buvo tas karjeras pabaiga tokia liūdna, užnisant jau čia nedės, nesupranti, tipo, kaip ir gali žaisti, kaip nebesigauno dėl traumų, toks kaip ir gali tą pajaus kažkiek dalyką, bet kaip jūs supranti, kad tai reiks atsisveikinti. Kodėl tu tiek laiko nesakyš žmonėm, kad baigi karjerą, nes vis dar tikėjais, kad grįši, ar tiesiog pamiršai pranešti visiems, taip gerai gyvenai, kad... Ne, aš jau nesitikėjau, kad grįšiu, iš tikrųjų, aš žinau, kad aš baigiu, man jau prasidėjo ten dar... Grįžau, tą vasarą sužaidžiau, Slovenijoje, man atrodo, buvo, po to į Fenerį nuvažiavau ir ten jau pradėjo rimtas problemas darytis, tai aš, bet vis tiek kažkaip galvojau, kad dar galiu žaisti ir taip
plemba, iš savęs iš šono nematai. Pradėti tos pasišokinėti kažką, pašokti jau negali. Ten tiek ir taip eina žemyn, po to Milane jau supratau, kad jau man viskas. Ir kažkaip, taip, žinai, dar, nu, ir nori, ir nenori baigti, ir to, ir kažkaip. Neskubi sakyti, nes jau pasakysi. Tada jau viskas. Būtų keista. Jo, su grįžimo turi. Jo, kaip dragūnas su koncertu. Sugrįžti. Jo, dabar būt brolių Lavrinovičių sugrįžimo turas jaučiu. Su tom, žinai, pabaigo man nėra lengva, tai čia tokia viena sudėtingesnių buvo. Bet palauk, tu taip oficialiai esi pasakęs, ar taip ir nebepasakė niekada, kad visi tiesiog suprato, kad baigiai? Nes aš to Wikipedia buvo atsidaręs, yra kažkas parašys baigęs karjerą, tai reiškia kažkur gal pasakėjai. Ne, tai gal taip jau daje. Vis dar podcast'e sėdė. Dar išėks Linas pažiks, ar ne? Aš dar kiekvieną vasarą, LKL vasaros turgų atsidaręs iešau, gal domino, kad gal atsiras pavardė netyčiai. Nes palauk, kiek tu dabar metų yra? 38. Oi, tu dar galėtum žaisti realiai, jeigu sveikatą būtų leidus. Jeigu būtum Lukauskis, tai dar. O ką, šiaip, pavyzdžiui, gerai, taip šiaranom užmėti Lukauskį. Kai manai pas Lukauskį, tu esi vis tiek pažįsti kažkiek čia. Kas prisideda prie to jo gerumą? Tiesiog gavo talent, gavo dovaną fizinį savo ir discipliną susidėtas to? Kai manai, kokia yra paslaptis kažkai ilgamžiško žaidimo, ar nėra tokios paslapties, tiesiog pasiseka ir viskas? Ne, aš manau, kad negali pasisekti, turbūt savęs prisižiūrėjimas, vis tiek genai turi būti atsinešimas į darbą visas, tai nesvarbu ten žemesnėm ar aukštesnėm lygi, bet kiek jam kem 3, ne? Jo, dabar bus moros. Nu, tai spūdinga, kad jis taip juda ir žaidžia ir dar nori žaisti, aš tai visuomai būčiau nenorėjęs. Na, aš norėjau klausti, ar norėtum dar eiti iš jūsų NKL'us, ten kapotis? Nežinau, nenorėčiau, tikrai, kirdė, aš senai būčiau uždavęs ten, bet jam patinka, jis žaidžia ten, bando tos rekordus ir 43 metai, nu, lemba. Kosmosas, taip, bet jaučiu Lebras NBA panašiai žaisti, ne? Bet ne, jau šiemet mąstė jau karjerą. Taip mąstė, tai čia, bet jis kaip juda. Ne, žais ilgai, manau. Dar kokius žais? Dar su sūnum turiu. 4 sezonus. Ne, Lebronas, matai, Lebronas mėgsta dėmesį, tai jam tas dėmesys, žinai, pasako, ar baigsi karjerą ir viskas. Blėvas grajus sako, ne, jau viskas, mastau baigsi. Mastau pabiškai. Aš jau nesakiau, aš jau greičiausiai. To čia taip prasti. Nežinau, ar jis tam baigs greitų metų. Bet su sūnum gynai pažais greičiausiai, ten ta širdis ten sustojo. Dabar mačiau šį video, kad jam tenais jau kaip ir viskas normaliai, kaip pažaidžia. Bet rimtai sustojo širdis ten. Ne, šiaip žiauru. Žiauru, tikrai. Man nesuvokimo, kaip su tokia medicinė komanda nepastebėti, kad jam galėjo sustojo širdis. Ne, kaip tu pastebėsi. Aš kaip tėvukas senas, sakysiu, ten neiškių dopingų prisivarė, nežinojo, ką varo. Ne, tai gal Pfizer'o padaugino biškį. Gal vieną vakciną per daug susivarė. Vieną. 17 boosterį. Čia kaip tie, kur narkomanai skiepydavo, taip su sutimais pasais, kur 19 vakcinų pasidarė, taip, ja, kur kažkam galimybių pasakyt padaryti ir po 200 eurų rimą 17 vakcinų. Eik, tu durnas. Ja, super žmonės. Čia. Aš galvau, kad jie ten tiesiog testinasi, žinai, kur ten jis irgi gali gauti šaiką. Ten nebuvo tokių, kur čia krasnuchų, ten kas antras su 19 vakcinų vaikų. Jau kur jūs įmyžo Pfizer'į tiesiog į tualetą, tiesiog viskas. Gerai, o dar dabar galim šiaip pakalbėti apie tavo naują podcast'ą, žinai, rolę, kadangi mes čia irgi podcast'inam ir šiaip kaip tau tapo darbo tokiu. Yra būna, kad ateini ir galvoji, blėt, reiks čia rašinėti tą podcast'ą. Ne, podcast'as man yra tema, nes aš nenusprendęs, ką aš noriu daryti su krepšiniu. Ar aš noriu kažkur ateity kažką daryti su juo, dalyvauti aktyviau ar ne. Tai vis tiek, kai esi va podcast'e, turi savo balsą kažkokį, nu, tu kaip ir esi visoje toje krepšinio temoje, krepšinio visuomenėje, niekur netitolės ir tai ir ten labai daug kažko nereikalauja, tai tas... Bet galės lengvai prisibazarinti ant visos krepšinio bendruomenės, kai ką šią podcast'ą ir galės visai susipykti labai lengvai. Ne, tai daug kas ten papyksta, ant manęs ir praeina, žinai, tai ne... Bet tai turi būti hot take'ai, turi būti krašti pasisakymai. Ne, man dėl to labai patinka, va, pavyzdžiui, kai galiu pasakyti komplimentą, kaip tavo, tipo, tas stilius toksai, kad tu gana taip tiesmukai, tiesiai, šviesiai sakai, tai man labai patinka, nes dažniausiai daug kas bijo, nes yra ta maža rinka, bijo vieni su kitais susipykti ir po to ten vieni kitiems duris užkirsti. Visi labai atsargiai kalba ir ta, žiūri 3 podcastus, visi tą patį kalba. Nieko nepasakai. Su krepšinio bendruomenė, su krepšininkais būtent kažkokiais. Turi kažkokį, kad palaikė labai artimą ryšį ir to draugai labiau yra kitų profesijų žmonės ir taip toliau.
Da, palaikomas ryšys su visai, žinai, aišku, ten tokie vis tiek vieni vienur gyvena, kitur gyvena, bet turim tą ryšį ypatingą su visais, kurie žaidėm rinktinėje ar tą, kad ir nematai vienas kito ilgai, bet vis tiek, žinai, tas... Jaučiu, sutinki vaibas vis laikai, seni laikai, viskas prisiminimai. 20 geras vaibas, bet buvo labai geras vaibas ir prieš tai, kai iš atėjo rinktinę ir 2007, kai grįžo Šaras. Bet 2009 spėjo nebuvo toks geras. Sunko. 2009 nebuvo geras. Ten viskas blogai buvo. Neveltui Lenkijai čempas. Jo, Lenkijai čempas buvo 2009 tragedija. Bledar broliai norėjo mušti su manim rūbinim antrą. Muštis? Su, nu jo. O ką jis ten, kai nesisekė, pradėjo piktis ir tarpus. Vienas kitų kaltinti. Ne, tai žinai, ten visko būna. Bet 2009 buvo tragiška vasara, tragiška. O ką, gali išskirti faktorius, gal kažkokis šankas, kas ten tojo buvo? Na, kažkaip nesuje, žinai, nu, ir neturėjom kas labai tą kamalį žaisti, išžydė mane, pastatė trečių numerio, aš turėjau pick and roll žaisti, girdinę ant klaidos. Ta ir taip susideda, nes pys gauni vienas varžybas čempionate, jau taip... Jau bišius vyla. Svyla gauni antras, ir nesugebė atsigauti to laiku, tai atsimenu, aš grįžau. Iš tos Lenkijos, nu tai išsinomavom kažkur sodybą. Iki išvažiavom su Satono ten ir sėdėjo ten 5 dienas. Kad nieks nematytų. Jau nebuvo šilta kažkur ten prie Nemuno, toli nuo visų. Bet geras laikas buvo. Kažkas 2009 ir gero buvo. Kažkas tas 5 dienas prie Nemuno. Ten buvo ir gero laiko, bet tai žinai, niekada nėra smagu pralaimėti ir ten... Vis tiek čia tie gauni to grūzo daug iš visur. Tai. Bet va čia gerai, dabar gerai perėsim, mes vieną temą labai norėjom paliesti, mes dažnai pakalbam pas save podcast'ose apie tai, apie skirtumus kartų. Ir, pavyzdžiui, Mačiulis dažnai apie tai kalba, kad labai yra jau 3 kartą šitą kitokią, kas yra viškai natūralu, dėl to, kad jinai užaugo jau viškai kitokią šalį, iš esmės, nepriklausomai Lietuvoje, su visai kitokiam galimybėm, su visai kitokiam... Auklėjimais kitokiais. Jo, ir auklėjimais pasaulio kitokių ir taip toliau. Ir kaip tu, tavo nuomonė, ar tai yra turi įtakos? Va dabar vat, mūsų irgi, gal sakyčiau, ir badui tą medalį, ir šiekiam tokiam nusivylimui kartais, ir krepšinio pačia mokykla, kuri kartais atrodo priešinkai daro negu tendencijos krepšinio. Ar turi įtakos tai, kad šiek tiek tokie skistesni galbūt atrodo tie žaidėjai? Ir kad sunkiau va, taip grėbėsi ten už tų gerklių tipo nekandą ir panašiai. Kartas tai aišku yra skirtingas, šiai yra normalu. Ir jau, man atrodo, mes... Sunkiai kažką grįšim prie tų senesnių kartų, aišku, aš kaip sakau, čia ne vaikų problema yra, žinai, čia yra tėvų problema. Ne, tai čia vaikai niekada nieko. Ne, bet mes kaltinam tos vaikus dėl skirtingų kartų ir kai viskas yra kitai, bet mes tos vaikus auginam. Tai taip, taip. Ir tas, žinai, aš dabar pažiūriu, kas dedasi su tais tėvais, bet ir jį nuvežėsi tas teniso turnyras ir ką, tai, žinai, ten tėvai biškį... Jau čia yra taip, kad visi tipo, labai lipa su savo kažkokiais vizijom ir... Ne, tai vizijos patarimai ir ten tėvai, aš manau, tėvai dar taip žymiai jautriau reaguoja į tą kiekvieną įžeidimą. Ar negu pats vaikas, ne? No, pas mus, tai žinai, aš kai žaisdavau ir treneriai būdo, mano treneris būtų tas būdo, tai girdėjai man ten nuo 11-12 metų, ten žinai, visai žodžiais gyvena. Visi tėvai sėdėdavo galia ir niekas nedirbdavo. Neįsipto tyliai, nes treneriukas yra. Neįsipto, tu dabar, žinai, pasakyk, ką nors ant to vaiko ir tą iš kart ant tėvai kaip... Ar pasakyk kažką, ant kėdainių trenerio kažką pasakyk. Bet šiaip tai, kas nėra blogai, nu, iš esmės, ten tas dažnai jau būdavo peržengtas ribos ant to psichologinio, žinai, smurto. Ne, tai psichologinio smurtas, aišku, visur turi būti ten ribos, bet žiūrėk, aš taip sakau, nu, vis tiek vaikas užraug su traumam psichologiniam. Ar tu rieksi ant jo, ar nerieksi? Ne, nu, pažiūrėk... Tai klizavo vaikų psichologas. Tiek vaikai traumuoti augo. Ne, pažiūrėk, kas dabar darasi. Kokia karta, taip, čia geriausia, kur mes daugiausiai psichologiškai prižiūrim, pažiūrėk, jie daugiausiai psichologinių problemų turi. Net kiekvienas, aš sutinku tos savo draugus, ten, žinai, kalbam apie vaikus, tai vienas psichologą, antras pas psichologą, trečias jau reikia ten... Trečias pas psichiatrą. Ten visiems reikia jau pagalbą, žinai, visiems viską, tai kažkur yra kitur turbūt problema. Bet daug yra socialinių medijų visokioje. Tipo... Aš tai manau, kad tiesiog dabar pradėjo identifikuoti, pas visą laiką jos būdo, bet anksčiau tai būdo, ir ką tu darysi, tipo, yra tavo, yra toliau į darbą dirbti, tipo, ir... Nu, žaibi. Savai prisigydai. Ne, nu ta vis tiek, aišku, bet tiem vaikam gal yra
žymiai sudėtingiau, kai dabar tu neturi to pabėgti visi va jau telefonai, visi. Bet žiūrėk, pavyzdžiui, tavo karto žmogui tas jautrumas šiek tiek, nu, jisai trigerina, ne? Ne, manęs netrigerina ir čia toks, matai, nėra teisingas dalykas sakyti, kad mes nebuvom jautrus, mes irgi buvom ne, jautrus. Ne, tai taip, aš nesakau. Realiai, tik kad mūsų leisdavo rėklę ir turėdavo stodylinti, tau nebūdavo tokių pasiekmių, kaip dabar yra. Tai, žinai, lygiai taip pat tu nemėgdavai priimtos kritikos, ne, tai jei Mačiulis sako kitaip, jis pizą protarė. Niekada jis pirmas būdavo, kur nemėgdavo to padaryti, kaip ir aš nemėgdavau, kaip ir niekas nemėgsta. Visi turi mego ir sakau, turbūt, jei tu nori užlipti į tuo, žinai, ar ten aukščiausio sportininko ir NBA, ir tą, tu turi būti, nu, tu būsi psichologiškai sužalotas kažkur. Nu, nes tu turi užsiauginti to šarvus, nes sportas yra toks dalykas, tau reikia išeiti, kai gladiatorius esi. Tu turi, nu va, tu turi padaryti tą darbą savo prieš 20 tūkstančių žmonių, kas žiūri į tą areną, yra, kiek ten žiūri, tau kontraktas ant galvos, tau tą, tau kiekvienas varžybas reikia kažką padaryti, nes po to ten, žinai, tai daug kas, tai, nu, čia tau joks psichologas, nu, gali vis padėti ten, žinai, tą, bet čia turi užsiaugintą charakterį, jis užsiauginamas per pergalės, per pralaimėjimus, per reikimus, per tą, per visą tavo patirtį. Mm-hmm. Tai čia dabar, nes aš susiduriu su visais ir pirmas net klausimas yra, o tai žiūrėk, kaip su psichologai, žiūrėt, rinktiniai, yra psichologai. Nu, karočiu. Ne, nu, jei čia būtų atsakymas, tai čia paprasčiausias, ką tu gali padaryti. Nu, tai kiekviena komanda gali pasisamdyti po 12 psichologų, nu ir kas. Ne. Tai čia tam nėra problemų, bet tas nepadaro sportininkų. Tas gali kažkiek padėti, aš su gali, tu turi problemą, ar tu kaip žmogus turi problemą, tai prašau, aišku, naudokis. Bet ar tas sportininkui padės, kai tau reikia tą ir taip, tai čia tik toks atsakymas yra, tai visi galėtų daryti. Jo, bet čia ne tik sportininkams, čia visiems tinka, žinai, taip tau gali padėti specialistai ir taip toliau, bet vis tiek tu žingsnius tai ryštos turės priimti pats, taip uždėti jos kažkokius, kad keistumės, kad eitume priekį, judėtume priekį. Ne, sportai yra... O sportą dar kitaip. Sportai yra kitaip, nu, mano manimo. Tai, žinai, o tie vaikai, ta karta pasikeista, viską užaugs, o pas mūsų rinktiniai šiais metais, tai, nu, paprasčiausiai, mums pritrūko talento, mes neturėjom tik talento. Nu, šiais metais, jo, šiais metais ir taip jau buvo, nustebino, sakyčiau, netgi iš to, iš aukščiau buvo, negu tikėjomės. Bet tas jėkingas dalykas, jo, kad kaip ir pats krepšininkas sakė, tą Ameriką nuputėm ir čia visą šalį džiaugiasi, bet kuo čia nebuvo. Jo, labiau gavom prašastesnį varžovą. Jo, čia, žinai, toks jėkingas irgi. Bet man tai labiau, ten dėl Lietuvos, tai man ten, kad medalių nėra, man kaip ir viskas suvokiama, nes visas pasaulis juda į priekį, žinai, tą krepšinį investuoja pinigų, tie patys vokiečiai, va, per kažkiek ten, per paskutinį dešimtmetį sukūrė sistemą neblogą. Iš esmės. Bet man labiau, kad pamečiau mintį, kas. Oi, bandai protingai. Apie ką pasakai? Bandai čia kažką. Apie ką pasakai? Gerai, aš tada pratęsiu, nes pasakai. Aš tu biškį kitų liko, lėkis. Jau viskas čia mes biram. Mes jau biram. Taip. Ne, gerai, nueik dovi ir darysim uždarimo žaidimuką. Jo, davai. Turime stulinai vieną uždarimo žaidimą tokį ir galėsim paleisim tave. Bet kitas dalykas, va, tu sakėjai, ne, vadai, ieškai savęs, kur krepšinėje būt galėtum. Dabar esi podcast'e, o po jėmus bendroje krepšinio Lietuvos sistemoje, kur save matytum kaip darbuotoja, pavyzdžiui, į trenerius nelabai įtum, gal kur galėtum save matyti. Ne, matai, aš tik matyčiau gal to piramidės viršuje federacijos prezidentų, kažkur, tik nežinau kada, ar matai, tam reikia turėti daug motivacijos, reikia eiti pasiryžti, žinotas tikslės idėjas ir, nu, mano gyvenimas man labai patinka, koks jis yra dabar ir reikia turėti priežastį, dėl ko viską aukoti ir, žinai, bet aš manau, Lietuvos krepšinis ir ta mūsų visa sistema susidūrė su labai dideliais iššūkiais ir nežinau, būčiau labai naivus čia sėdėdamas ir sakydamas, kad čia viskas lengvai išsprendžiama ir yra paprastas atsakymas, bet nu, manau, reikia daug ką daryti kitaip nei daroma dabar. Aš apie tai vat, ir norėjau pakalbėti, kad man net negazinė tai, kad medalių nėra kažkiek metų, o kad iš esmės, kad daug kur mes nedarom to, kad reikalavo daryti modernus krepšinis. Nieko nekeičiam tiesiog. Nu, ta prasme, ir pavyzdžiui, tas užtvarų dalykas, kuris buvo pakeistas, užaugo karta, kuris visus realiai nušlavė Euro čempę ir ta vėl grįžo atgal tos taisyklės. Nu, man ladžiau reikia keista, aš tai negaliu suprasto. Bet kaip ir suprantu to pačiu, nes yra daug dalykų susideda, žinai. Ten. Nu, kaip ten, aš girdėjau, kad regionų treneriai, pavyzdžiui, pyksta, kad talinigiaus žaidėjus išsiveža pastovi, žinai, kad... Nu, ir jiems sunku gražu. Jiems sunku laimėti kažką, laimėti, yra, žinai, dabar jie ten parinas dėl to ir treniruoja, gal šitą savo durnesnį tokį modelį, kad komandiškai visi žaiskime, o ne per vieną lyderį, žinai, kad visi pasis
pasiskirsi tu taškais ir nebepa... Ne, tai yra ir tas nemažai, ir čia susiduria, matai, daug žmonių ambicijų krepšinėje ir atrodo, jų neturėtų būti ir visi turėtų supras, kad reikia aukotis dėl Lietuvos krepšinio, o ne kiekvieną savo interesų žiūrėti ir savo šiknos. Ir, žinai, pradedant nuo federacijos ir nuo tų visų, žinai, jie vėl atkeitė kažką, ko nereikėjo atkeisti. Ta sistema padaryta, tau moka ten gauni daugiau pinigų po tos laimėjimus, tai tie vaikai net žino 30 derinių, bet tie kamulio varytis nebūtų. Nu, normaliai. Aš matau pavyzdžius, kurie veikia, tai tas ispaniška krepšinio mokykla, kur ten tiesiog žaidžia tą krepšinį. Gerai, tas kaip tavo gyvenimas dabar labai patinka. Aš kiek pasitipiu, tai jeigu Instagramą kažką įkeli, tai tiesiog kaip kažkas su motociklu pašoka ir tai dabar tavo hobis, toks buvo dviračiai, žinau, ir yra, ne? Motociklai, ką jūs su endurkiam po miškus draskotės, dabar pagrindė, kai noris taip nusirauti. Ja, tu matai, mano gyvenimas turi būti su daug sporto labai ir labai stipriai aktyvus, tai endurkės vienas iš tų, jo, šiaip geras, smagus dalykas. Šią vasarą vieną kartą važiavau į endūro turus, ten po Trakų rajono daraskimės, tai belengiai patiko. Aš jį pagalvojau važinėdamas, kad 3 valandos važinėjau, nebuvo pagalvojęs apie jokį kitą dalyką, kaip apie tiesiog važiavimą šitą ir manevravimą. Tai, jeigu reikia užsimiršti, aš manau, tai jaučiu labai galvą atjungi gerai važinėdamas. Ne, nu tai gauni daug adrenalino, daug visko. Bet vis tiek ne taip gerai, kaip prieš 20 tūkstančių žaisti. Nėra, bet... Gerai, dar su Benu šiaip norėjom paprastų klausimų tokio paklausti. Bet čia, žinai, klaida biškiai daugiau kainuoja. Nu, ja, daugiau. Durkis, bet tas malonu, žinai, sėdė ant daikto, kuris tai gali užmušti. šito mamai neleis klausyti. Ir daug moterų irgi taip daro. Eini iki žmono, pavyzdžiui, kiek metų sėdi prie dalykų, kur užmušti gali. Ne, tai moterim irgi adresuotas. Aš jums bendruojom pažiūrėti, tai paprastą žmogų pažiūrėti, pavyzdžiui. Toks buvo klausimas, ką važiuojate su McDonald'o, ką Linas užsakinėjai McDonald'o atvažiavęs? Kas yra to McDonald'o go-to? Pramba, neturiu tokio, žinai, McDonald'as buvo tema, kai dar alko naudojau, žinai, tada kitą dieną McDonald'as yra tema, tai ten... O tai dabar nebegeri kažkiek laiko? Kiek? 3 metus. O, papa, dabar tikrai tik spraitas eina į trasą. Tai gerai, nu tai bet vis tiek, kai nori kažkom pasileibinti alkoholį, nebegalėti atsiplauti. Ne, tai Big Mac'as, aišku. Big Mac'as? Bet tai kad tau tokiam dideliam jaučiu 3 reikėtų valgyti. Big Mac'as, mes kaip būdo laikai, aš visada po sezono, rinktinę sezoną, grįždai savaitę laiko į Klaipėdą važiuodavau. Buvo ten Klaipėdas viežiūrė štukinės kambarys. Štuką litų kainavo. Štukinės kambarys, geras. Sakai, aš jį pirkčiau dabar. Štuką litų tais laikais kainavo, nu, mes ten pasindom ir ten... Big Mac'us valgydavom. 5 dienas Klaipėdą, žinai, aš labai mylėdavau Klaipėdą, tai kažkas visada... Bet dabar nebemylė, mylė dar. Ne, dabar mylė. Nesu alko. Nuskendo jūrą. Tai žinai, va, 5-6 ryto kažkas turėdavo važiuoti į McDonald'ą visą. Okay. Paimti. O kaip atrodo štukinis kambarys, papasakau, man tai papasakau, Markė. Markė, aš užsiverksiu ir tu man papasakau. Žinai, ten tas toks salionas ir 2 kambariai, tai ten... Na, čia kad kaip butelis, jūs prabangėjus aptarnavimus. Jo, daug žmonių tilpno. Bet McDonald'as geriausias Lietuvoje, ne? Dar supranti, kai moteris, tai tokio vietos neužima. McDonald'as geriausias Lietuvoje. Lietuvoje geriausias visų. McDonald'as Lietuvoje geriausias iš viso pasaulio. Lietuviškas, jo, kur tikrai restoranų gali vadinti. Kitur valgai nėra tokio. Kaip ta žaidėja, sakai, kur kažkoks tik tokio. Jo, yra dabar Kėdainiuose tas Branson Galloway ir koks, kuris ten... Sakeliai iš McDonald'as tarės, kaip restoranė. Sakau, iš Kėdainių, kas vakarą, kiek minučių kito McDonald'o važiuoja, kad pavalgyti. Bet tu, žiūrėk, Mačiulis rasistinį skandalą turėtų. Dar to, bet trūksta. Visiškai kaip jau. Ką tu, blėta? Tai gal iš vieno bent išlipo pradžiai. Gerai, tai nežinau, jau kiek mes rogelio esam pasunolinoti įmonę prie Raulinę. Tai gerai, nebelaugam per daugai padaro pasinį žaidimų kalinai, dabar kažkaip įsitaisykiai televizorių, ką matytum, šiaip dar norim paklausti, tu savo kažką šitą žemėlapį. Ai, davai. Sės čia ant stalo, galip sučiūrėti. Nesako jau čia, ne? Kas čia yra? Sako tau kažką? Nesako. Tai jie būtų iškart pasakę, čia Counter-Strike žaidimo ikoniškiausias žemėlapis yra, tai čia visi žmonės, kurie... Ne, nežaizdavai kompo, ne? Sako. O, kas žino. Vienas kleiza žino. O, sako kažką? Ne, mes žaisdavom seniau CS 1.6. Žinai šitą žemėlapį? Kažką
Čia dedast. Nu, dedastas, bet jis kadangi gal jaučiu žaidęs, tai biškai kitaip atrodo. Taip atrodo jo žemėlaps jo. Gerai, tai žiūrėk, šok čia. Tai nebūtinai matogi čia. Matai normaliai? Matosi čia. Mes dabar rodysim 5 žaidėjus su sunkiom pavardėm ir turėsiu pasakyti, kokie yra jų pavardė tiksliai, nes jie žinom, kad tu turi labai... Aš, bet aš žinok, irgi tą neprituriu. Įpratį, kur negali ištari pavardės. Gerai, net neįpratį, tiesiog neprisiminu per tiek. Gerai, ištark pilnai, bet čia pasimai. Šitas atatakupo. O, yra gerai, bet pirma lengviausia arba rinkas. Lengvus, lengvus. Gerai, dabar sakyk šitas. Aš ne tai, kad neištariu, aš neprisimenu. Nu jo, netai pasakiau, kad neprisimenu. Bliu, šitą esame. Krišėvskis, tai per lengva. Bet? Gerai, per lengva. Gerai. Dar radau kur Lietuvos vėliavėlę. Bliu, reikėjo sunkesnių parinkti, mes sikoniškus parinkti. Palauk, palauk. Čia kaip... O, vajamban, kaip jis. Nu, pavadink dar kartu. Ne, vajamban. Viktoras, ne. Viktoras, vem. Šito nėra. Vembanijama. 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 Bet ant vieną prigavau. O, sofa. Sofa. Gerai. Mano komandos. O, kokia pavardė? Skurčio nadys. Skurčio, ble. Sofa geras buvo. Įdomus sofa. Nidys, ja, šiaip o turi kažkokį istorijėlę greitą apie jį. Jis jaučiu valgydavo po 18 Big Mac'o prie Baby Shark. Sofa, man, aš pirmą kartą atvažiavau, tą treniruotę vyksta, na, sofa nukrito ant grindų. Rėkia ten kaukia, žinai, žiūr, niekas neina. Sako, palauk, tu atsikels. Ne. Tu atsikelė, vėl žaidžia. Ir jam, sakė, žinai, nu, jis labai keistas. Tas. Drama kvinto. Ir prieš užžybos, žinai, tam daktoriai sako, nu, visada suleis man nuskausmų namo ir reikia. Žinai. Nu, tas gerai suleido. Ten, žinai, po to, sako, man 2 švirkštų jau pakėmė. Tai jau po to kišdavo jau tos tušių švirkštų. Ja, atsako, placebo. Tu placebo, tada jis gali žaisti. Okei. Labai vaikiškas būdo. A ne? Jo, jo. Sofa. Bet jokinga, toks didelis olepunėlis toks, ne, taip pat esi toks milžinas. Bet jis gyvas dar, ne? Jis gerai. Gyvas. Gerai, einam prie kito. Tai jis buvo Final Four čia, kur lošia kovo. Ir paskutinis. Tai čia irgi mano komandos draugas, ble. Kaip pavardė Lukas? Makrofalidis. Ne, ne taip. Bet panašiai šiaip. Panašiai. Mavro. Mavro kefalidis. Mavro kefalidis, jau. Tai va, gerai, toks lengvas pasinis žaidimus. Ja, ačiū labai, Linai, kad radai laiko, žiauriai. Nėra problemų. Nu, tai karočiu, išėjo Linas, dabar kažkaip liūdna man pasidarė. Visą savaitę buvo dėl ko gyvent, linko eiti, žinai, ir dabar kas? Tuščia. Tuščia, kažkaip dušiai. Taip. Tai fainas podcastas buvo. Man smagiai labai praėjo, labai smagus pokalbis. Gaila, kad negalima kartais jau, kad negali pasakyti daug dalykų, žinai. Na, tai jo. Norės kartais, kad galėt. Ja, bet ir mes ne viską pasakojom, taip pat tai. O aš daug ko nepasakojau, aš tikrai, aš sakiau toks žmogus, negu prieš kamerą. Šeima turi. Ja, šeima turi. Bet gerų dalykų nepasakai, žinai, kad... Laukiais natūraliais, taip pat. Maisto bankė dirbu, bet aš nepasakau tokių dalykų, kamerą man nepatinka. Aš maisto bankė, po 29 valandas per dieną. Varau. Ne, šiaip, nereik man maisto bankė dirbti, aš galiu tiesiog paukoti pinigų, dėl to, nes mes turim remėjus tose podcastuose ir jų dėka mes galime veikti šitą dalyką ir galime aukoti pinigus, aš tikrai aukoju. Benas irgi paukojo, visi mes esam geri žmonės ir šiaip esi geras žmogus dar, jeigu surušarką naudoji. Ne, čia negeras, apratingas tiesiog. Tiesiog taip dabar. Apsisaugai nuo visokių interneto baisybių dar prieš jiems atsitinkant. Tai čia tiesiog esi smart žmogus, šiuolaikinis, modernus, protingas. Su mūsų koduku hiparkai. Tai. Su mūsų kodų hiparikai. 3 papildomi nemokami mėnesį. Tai pasiimkite, jeigu norit pigesnių skrydžių bilietų, jeigu norit amerikonišką, itališką, anglišką, kokį norit Netflixą žiūrėti ir visi kiti šitie dalykėliai yra su ir svarbiausia saugiai naršyti, nesibaiminant, kad kažkas įsilaužė jūsų sociklus, jūsų bankus ir taip toliau. Žodžiu, naudokit koduką. Tai va. Ir gerai raleliuką dar nepamirškit, kad ralelis jau tapo mano viskas, jau tau, jis man yra prigijęs, aš jau išgeriu dieną po vieną minimum kažką. Mes ir pagrušnavom, tikrai aš pagrušnavom. Geras gerimukas gaivus. Dar primena, man kažką dėl, aš geriu jį dabar, man tiesiog primena, kad vasara. Taip, ir atrodo, kad dar, gal dar nesibaigė tą vasarą.
Aš iki geriau matos rogas su baidarė plaukiu. Vasaros skonis čia toks. Tai jeigu dar jeigu pasilgot vasaros, paragaukit. Bliam, tik žiūrėjau, galvojau, Linas, bliam, atsigers, nesigers ralerį, bet neatsigerė, norėjau pasiūlyti. Nedrįsa. Ne, jis jaučiu, būtų kaip Ronaldo buvęs, kaip patraukė kažką ten gėrimo vieną, tai mano savę, žinai, kad nenori, taip į bandinį padėjo, žinai, taip. Bet ne, bet aš tai manau, kad raliukas, tai manau, visų yra mėgstamas gėrimukas, hiparikai, kai žiūri hiparikus, tas geria ralerį, čia akivaizdu. Tai va, nežinau, Benai, kažką dar turi pasakyti, padėkoti žiūrom, gal nori ar kažką. Jo, ačiū žiūroms, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad nežiūrit kartais ir po to pasižiūrit, kai nepavėluojat pažiūrėt. Tai... Jo, aš dar noriu priminti, kad stand-up komikas esu. Tai važinėjau į turus, tokius užmės Domantas dabar posterį, galit pažiūrėti tas mano datas, kur aš čia būsiu, atvaryti ir viskas. Tai nežinau, ačiū jums labai visiems. Ir... Pagarba. Taip. Ir malonu būti naujoje studijoje ir pasimatysim šią kitą kartą. Taip, atėm.